Būkite pasveikinti įsijungę su techninėmis kliūtimis susidūrusi, tačiau pirmą kartą gyvai tiesiogiai startavusi NBO tinklalaidės naują epizodą su jumis Rokas Grajauskas ir Mykolas Jankaitis ir šiandieną mes galime šokti bugį Basket News studijoje. Sveiki sugrįžę, sakau visiems, nors iš tiesų sveikas sugrįžęs turėčiau sakyti savo pačiam, gal tu man turėtum sakyti sveikas sugrįžęs? Taip. Nu gerai, galėsi pasakyti. Sveikas sugrįžęs. Puiku, ačiū, ačiū. Labai malonu vėl būti čia, labai malonu grįžti prie oranžinio kamulio, grįžti prie NBA lygos ir trumpam vėl išnirti iš futbolo vandenų ir peripetijų ir dar sykį grįžti prie to, ko čia ir renkamės kiekvieną kartą. Taip, ir labai gaila, aišku, kad čia tie techniniai nesklandumai mums neleido taip sklandžiai pradėti šitą laivą, bet labai smagu ir tie, kurie liko mūsų žiūrėti su Roku, man atrodo, du žmonės, tai drąsiai rašykit, kūdinkit klausimais, tikrai juos bus atsakyta. Jeigu išliksit su mumis ir per rungtynes, tai bus iš vis labai, labai smagu. O šiandien reikia pakalbėti apie krepšinį ir ne tik, ir apie krepšinio reikalus reikia pakalbėti, nes jų buvo ganėtinai nemažai ir na, Sabonio komandos naujienos, žodžiu, prie kurių tikrai prieisime vėliau ką tik gal įvyksios. Net nuo jų gal ir galim pradėti, kaip na, buvo pačios karščiausios. Aš norėčiau pradėti, kadangi nepastaptis, kad pastarąjį mėnesį ne NBA dominuoja tavo pasaulyje. Aš tiesiog noriu labai trumpai drūtai tavęs paklausti. Ką yra smagiau komentuoti, NBA ar Europos futbolo čempionatą? Na, čia dabar... NBA play-offus ar Europos futbolo čempionatą? Įgrūdai mane tarp akmens ir kietos vietos. Aš taip ir nesistengiu. Jo, labai tau ačiū. Nežinau, žinai, turi savų pliusų, savų minusų. Ir vienas ir kitas, bet Europos futbolo čempionatą man yra labai emocionali akimirka komentuot, kažkaip tai ir dėl to, kad, sakau, visą atsimenu komentuodamas, kaip su mama žiūrėjom tų pačių tavo prieš tai minėtų 2000 metų Europos čempionato finalą, kaip jį žiūrėjom kaime, Darbėnuose, Kretingos rajone per televizorių nespalvotą, kuris rodė tik tai vieną kanalą, bet kaip žlibinoma būdu ir kaip visą tą jausmą, visą neįtikėtiną scenarijų. Ir yra buvę ir daugiau tokių visokių simbolių gyvenime susijusių su Europos futbolo čempionatu. Pavyzdžiui, jo, mano buvusi žmona vis viena nežiūri tikrai šitų laidų ir neklauso, tai manau, kad galiu papasakoti drąsiai. Jinai kažkada sakė, kadangi aš visada norėjau vaikų, o jinai visą laiką ten sapnuodavo košmarus, kad ne čia ir panašiai, žodžiu, nesuėjom šituo klausimu ir kažkada su ją šnekant kažkaip tai bandžiau va, taip užlaužinai, kad tai kaip čia darom, kaip čia ką ir jis sakė, žinai, galėsim va grįžti prie šitos temos, kai komentuosi Europos futbolo čempionatą. Ir jinai tą pasakė ant bajerio, bet aš tą bajerį kiną atsimenu. Ir dabar va jo atsisėdęs prie mikrofono, tom pirmom rungtynėm visieną buvo viduj tas toks, žinai, gali būti du turbūt variantai, gali būti, kad tu atsiminsi su tokiu arba gali būti, kad tu atsiminsi su pažiūrėk, kas dabar paskutinis juokės iš šito bairio. Tai sakau, emocijų dabar yra labai daug ir džiaugiuosi kaip vaikas gavęs galimybę tą daryti. Ir žinoma, džiaugčiaus ne kaip vaikas, džiaugčiaus kaip toks rimtas dėdė, jeigu vėl galėčiau komentuoti NBA krepšinį. Nu ir tau šiaip tas pirmas rungtynės, tai ten prie tų emocijų. Tai wow, jo. Šiaip, nu, žiūrint jas buvo sunku aš nu, šiaip labai net džiaugiuosi, kad man pasisekė nematyti viso to epizodo, žinoma, kalbu apie Erikseno, net nežinau, kaip pavadinti, nu, traumą nepavadinti. Nu, tragedija, nelaimė, incidentą. Nu, mes jau ten daug sinonimų irgi jo, ieškojom. Tai kažkaip vat, neatsisukinėjau, teko tik komentarus apie tai skaityti, bet, nu, pakankamai, žodžiu, sveikinu tave praėjus visus įmanomus iššūkius ir atliekant labai kokybišką komentarą, labai kol kas smagiam renginiui. O kalbant apie mažiau kokybišką komentarą, tai reiktų pradėti kalbėti apie NBA krepšinį. Ir nežinau, Atlantos Hawks, nuo kurios serijos pradedam? Ai, pradedam nuo Phoenix'o Suns tikriausiai. Taip, mes susirašėm pakeliui. Los Angeles Clippers. Taip, Los Angeles Clippers prieš Phoenix'o Suns. Skliausteliuose Mykolas nori pakalbėti apie taisyklę, kuri užknisa ne tik tai jį, bet ir Jeffą Van Gundy. Jo, tai čia yra tas mažiau kokybiškas komentaras.
komentaras, kurį turėjau pamenyje. Tai tiesiog, nu, jeigu jau ir aš, ir Jeffas Van Gundy ties kažko sutinkam, tai reiškia, kas turi, nu, tai tikrai... Tai reiškia, kad tikrai, tavarsi, tai vaniliniai ledai tai... yra skaniausi planetoje. Jeigu jau sutinka abudu, vadinasi, tai yra kažkokia aksijoma, kuri turi galioti viskam. Taip, taip, taip. Ir yra vienas dalykas, na, visi sutiks, kad peržiūros, belie kaip ilgos peržiūros rungtynių pabaigoje, jos, nu, žudo žaidimo nuotaiką, tas žaidimo emocija tikrai išsimuša ir krepšininkai, sakykime, galbūt gerai, kad jie gauna poilsio, bet nu, tas ritmas tikrai jis yra netoks pastovus, netoks smagus, koks būtų, sakykime, jeigu tas peržiūros būtų atliekamas greičiau ir itin ilgai yra užtrunkama peržiūrint, kuomet, pavyzdžiui, nežinau, nu, tarkim, aš laikau kamuolį, tu į išmuši tą kamuolį man iš rankų ir tada žiūrima, ar jis nuo tavo ten piršto galiuko, ar nuo mano piršto galiuko paliko aikštelį ir mano šiaip nuomonė yra, nu, kad tiksliau aš pritariu nuomonėj, kuri sako, kad ne, jeigu nebuvo reikšmingo papildomo antro prisilietimo prie kamuolio, tai turėtų iš karto išeiti, nu, ta prasme, skaitytis, kad kamuolys išėjo nuo to krepšinko, kuris inicijavo tą kamuolio išrėdėjimą iš žaikštelės. Nes jeigu, nu, ten pas mane ant delno buvo kamuolys ir tu jį išmušiai, nu, tai realiai tu jį išmušiai, nesvarbu ten, kad nuo mano piršto pagalvėlės jisai paliko aikštelę. Jeigu tu jį išmušiai ir aš dar paskui su ranka jį kliudžiau ir jis tada paliko aikštelę, nu, tai tada, tada žinoma. Tai, nu, tiesiog ir Jeffas Van Gundy sakė ir krūva kitų žmonių sako, kad, nu, iš esmės tai tikrai labai supaprastintų ir galbūt netgi daugiau šiek tiek teisybės įvestų į šitą situaciją, nes priimti teisingą sprendimą net ir turint daugybę rakursų skirtingų kamerų visien yra sudėtinga, nes ten, nu, kartais tu niekaip nesuprasi, o visien yra labai aišku, kuri žaidėjas tą kamulį realiai išmušė. Tai va toksai mano rentas ir palinkėjimas lygai atkreipti dėmesį šitą dalyką, bet kiek teko girdėti, kalbama apie tai yra vis daugiau. Ir nežinau, ar kada nors iš vis tau kliuvo, pavyzdžiui, šitas dalykas ar ne. Minimaliai man galbūt ne taip stipriai kaip kitiem. Man, jo, būna kur tu kartais, nu, bet tuo pačiu man, pavyzdžiui, man tasai išsitempimas ir ypač paskutinių sekundžių, nu, jisai turi savotiško žavesio, nes man kaip tik man dar labiau užauga, atrodo emociškai, kuo ilgiau, vat, užsilaiko dar tą pauzę, ten, nežinau, likus 15 sekundžių ir kur ten po to su visokiam dar pražangom dar ko nors, paskutinė rungtynė minutė trunka faktiškai, nežinau, 20 minučių. Ir sakau, iš esmės tai tas prailginimas, tas toks tempo sulėtėjimas lyg dar labiau išryškina svarbą kiekvieno epizodo, kiekvieno kamulio, kiekvieno, nežinau, kadro aikštėje. Ir tuo atžvilgiu, sakau, mane galbūt tai erzina kiek mažiau negu kad dauguma, kiek yra tekę girdėti. Pereisim to jau prie rytų ir vakarų konferencijų finalų, bet kadangi jau Karolis uždavė klausimą, tai galbūt apie iš karto galim pakalbėti. Karolis Dunkauskas klausė, sveiki vyrai, sveikas Karolį. Iš karto klausimas mano, kaip manot, kokio kontrakto yra vertas Jonas Valančiūnas šiuo metu ir ar jį mėgins išlaikyti Grizzly, o gal vis dėl to Warriors pasims. Tai reikia priminti, kad Valančiūnui yra ateina paskutiniai kontrakto metai, paskutinis sezonas. Ir jis iš tikrųjų jau, nu, turi galimybę pratęsti šį kontraktą nuo ateinančio sezono realiai pradžios. Ir dabar jis gaus ateinantį sezoną 14 milijonų JAV dolerių ir mano spėjimas būtų, kad gaus labai panašų kontraktą. Galbūt tik tai 3 metų jau nebegaus. Galbūt ten bus 14, 32 metam ar kažkas panašaus. Nes tie lengvai, kaip sakoma, polimo kokybiškų pick'n'rollų reguliariam sezone padarantis centrai, šis sezonas parodė, kad yra visai vertingi ir daug klubų tokių centrų norėtų. Na, yra variantas, kad galbūt Jonas, pavyzdžiui, jis norės prie laiminčios komandos prisijungti ir paims mid-levelį kokį, kuris galėtų ten būti apie 10 milijonų bet per metus. Tą jisai galės padaryti tik tai 2022 vasarą. Taip, be abejonės. O tau, jeigu reiktų spėti, kaip manai, ar Grizzly pratesio kontraktą, ar vis dėlto... Aš manau, kad taip. Nepaisant to, kad Jarenas Jacksonas, nu, esam apie tai nekartą šnekėję, ateityje kažkada vis tiek turės tapti vidurio polėjų Memphyje. Bent jau kol kas, dar jau labiau, kai jis yra atsigavęs po šitų sunkių traumų, kai dar tikrai nėra užsiauginęs pakankamai masės, kai dar negali pakankamai gerai kovoti dėl kamolių. Jonas Valančiūnas jiems vis dar yra labai svarbus ir labai naudingas žaidėjas. Nepaisant to, kad Jacksonas grįžta po to,
kai realiai nežaidė visą sezoną. Ir aš manau, kad jie norės jį pasilikti, galbūt, kaip ir tu minėjai, galbūt poros metų trukmės kontraktas papildomai pridedamas prie tų 21-22, kurie jau yra. Skamba pakankamai realiai, kad iki 24 metų maždaug, va, tada jau ten 22-23 sezone, galbūt jau pamažu ta tranzicija pradėtų vykti, kad pamažu Jacksonas taps startiniu vidurio polėjų, galbūt JV tada jau kils nuo suolo, tačiau ir JV po poros metų jau bus 31-eri. Atrodo taip keista, kur, nu, ką tik tai atrodo, matėm tą jauną didelį bičą labai labai didelių norų ir didelę širdim Toronte negaunantį kamuolių, o dabar žiūrėk, jau stebėtinai tas laikas bėga iš tiesų. Ir nemanau, kad jį bandytų pasimti būtent Warriors. Jo, be šansų. Warriors, nu, nebent jisai visiškai prarastų savo vertę ir pasimtų jį, žinai, už minimumą, tiesiog, kas būtų. Bet šiaip, nu, dar nebent priklausomai nuo to, ką jie darys su James Wisemanu, pavyzdžiui, nes šiuo metu tai netgi ir Wisemanas, nors yra startinis centras, bet yra tas toks labiau Džiaveilo Magi tipažo startinis centras ir dar pasimti papildomai aukštą ūgį, na, nelabai su Warriors žaidimo filosofija, su Steve'o Kerro žaidimo filosofija, jiems tiesiog netrūksta tokio žaidėjo. Jo, jo tokius centrus įmanė už minimumą. Jo, ir jo. Sezoną pabaigoje ten, žinai, jau. Ne, nu, tiesiog tas pats Džiaveilas Magi labai geras pavyzdys, arba Zaza Pačiulija. Tai buvo centrai, kuriuos jie pasiėmė būtent už minimumą ir kurie ten labai ryškaus vaidmens visieną ir nevaidino. Kalbant apie, turbūt galim uždaryti už šitą klausimą, ir kalbant apie centrus, kurie pasiimti yra už centus, tai Ivica Zubaco sugrįžimas į startinį penketą Los Angeles Clippers gretose. Priminsiu, kad Los Angeles Clippers už Maiką Muskalą ir Maiklą Beasley. Ir Maiklą Beasley gavo Ivica Zubaco, žodžiu. Ir iš tikro prieš Phoenix Suns, na, pirmose rungtynėse absoliučiai nesugebėjo susiginti Los Angeles Clippers, tiesiog Moriso trauma, komanda buvo išsekusi ir net nepavyko atrasti to recepto, kaip sustabdyti Bookerio pick and roll. Absoliučiai kiekvienos atakos metu Bookeris išsimesdavo labai gerą metimą. Antros rungtynės buvo tos, kurios galėjo įnešti šiek tiek intrigos į seriją. Tai Ronas Lu grąžino didelės minutės į Vicą Zubacui, 35 minutės sužaidė šis centras, žinoma, dėl DeAndre Aytono dominavimo pirmosiose rungtynėse, ir buvo pakankamai kokybiška gynyba statoma prieš Devina Bookerį, leidžiama daug metimų išsimest Cameronui Peinui, ir Cameronas Peinas tą laisvę pasinaudojo, suleido 29 taškus, žaidėjas, kuris buvo nereikalingas Bulsam, kuris buvo nereikalingas Raptorsam, ir dabar jis būtų, man atrodo, mes jau apie tai šnekėjom, kad Bulsam reikia žaidėjo ir jis būtų geriausias Bulsų žaidėjas, turbūt, nu, ne turbūt, tikrai iš visų variantų, kurias jie dabar turi. Ir Krisas Polas grįžta į trečias rungtynes, jau tai patvirtinta, kad stebuklas neįvyko, ir Kawhi Leonardas negrįžta į trečiasias rungtynes. Ir, na, apie Polo Džordžo pramestas baudas aš galbūt netgi labai dar daug nešnekėsiu, nes jeigu ne Polo Džordžo žaidimas tiek pirmose rungtynėse, tiek antrųjų rungtynių ketvirtajame kelinyje su sugrąžinimas Clippersų į tas rungtynes, jie iš vis nebūtų turėjo jokių šansų, bet akivaizdu yra, kad Phoenix'as, nebent Bookeris su Chris'u Paul'u abudu gauna traumas, jie laimi šitą seriją ir keliauja į NBA finalą. Trečią kartą. Man rodos, trečią kartą Suns, jo, būtų finale. Finalo jie kol kas dar nelaimėjo nesykio, jie žaidė tais metais, kai absurdiškai nukeliavo, iš dalies gal netgi panašiai kaip šiais metais. Jie žaidė, Jėzau, 70, man rodos, 5. Na, reikės pažiūrėti, jeigu Phoenix'o Suns iš tikrųjų išeis į finalą, tuomet išvesti tą paralelę su ta komanda, kuri žaidė prieš Bostono Celtics, po to, kai prieš sezoną atliko mainus su Bostono Celtics, jiems atidavė savo lyderį, atrodytų, gavus jų Paulą Westfalą, kuris ten kalnų nevertė, ir labai panašiai kaip Krisas Polas šiais metais, taip pat Paulas Westfalas prieš daugiau
daugybę metų, beje, irgi Polas, tik tai nepavardėjo vardas, nuvedė komandą iki finalų, kai niekas iš jų to nelaukė ir nesitikėjo. Ir praeitam sezone, man rodos, nežaidė play-offuose, jie žaidė NBA finaluose. Tai šiais metais jie padarytų lygiai tą patį, jeigu jiems pavyks tą padaryti. Ir tuo pačiu, žinoma, su Charles Barkley žaidimas finaluose ir pralaimėjimas Michael Jordanui, tai 93 metai ir po 20, kas čia dabar išėjus, 8 metų pertraukos, Phoenix'o Suns gali žaisti finale ir kas dar, kadangi nuoširdžiai, nemačiau, na, mačiau vienas rungtynes Jazzų ir Clipperių serijos, tai čia buvo iš konferencijos pusfinalių turbūt viskas, beje, ką mačiau, kadangi, kaip žinia, gyvenu truputėlį kitam pasaulyje dabar, bet kas buvo, pavyzdžiui, kokiu būdu Jazz nelaimėjo prieš Clipperius be Kawhi? Kiek aš, na, teko kiek skaityti, būtent tas jų žemas penketukas labai neutralizavo Gobero įtaką po krepšiu, kadangi, na, 5 metikai ir tu jo negali laikyti po krepšiu tai ir arba lieka laisvas snaiperis, arba jie prasiveržia ir verčia taškus iš po krepšio. Tai kiek teko matyti, būtent šitas, sakykime, taktinis sprendimas, Tyronn Lue prisitaikymas prie situacijos ir to paties tavo jau minėto Zubaco pasodinimas ant suolo, labai labai tiesiog nokautavo Quinną Snyderį ir Rudy Goberą ir tą tokį tradiciškesnį Utah Jazz starto penketą. Tai trys dalykai būtų. Tai pirmas dalykas, netikėtas Terence'o Mann'o sugebėjimas tapti ginamu ties tritaškio liniją, ta prasme, arba pataikyti laisvus metimus. Antras dalykas, realiai net pikant jokių derinių nežaidimas, o tiesiog naudojimasis tuo, kad Mitchell'as buvo, kaip angliškas išsireiškimas, yra cooked, ir kiti perimetro gynėjų, tas Jazz komanda irgi buvo nu, labai silpni. Tas leido irgi tiesiog Reggie Jacksonui pastoviai žaisti vienas prieš vieną ir prasiveržti ir išmesti lengvus metimus po krepšiu, arba papasuoti laisvam Menui arba Morrisui. Trumpam tik pertrauksiu, ką turėjau menį sakydamas cooked, kad jis labai pavargęs buvo? Taip, Mitchell'as nebuvo sveikas toje serijoje, buvo su čiurna jam problemų, problemų su šia kūno vieta buvo ir Rudy Goberui, ir tiesiog nu, fiziškai Utah Jazz buvo kur kas prasčiau atrodė, negu tai, kas liko iš Clippersų. Ir paskutinis dalykas, tai Rudy Gobero nesugebėjimas bausti po krepšiu to mažo penketo, ką sugebėjo daryti DeAndre Aytonas, kas lėmė reaguoti Tyronn Lue galbūt netgi nu, šiek tiek per smarkiai į visą tai ir į visą tai. Į visą tai. Ir kas lėmė Kazinso žaidimą, nu toksai desperatiškas, kur, kad Nikola Batumas, kuris šiuose play-offuose yra turbūt trečias, ketvirtas geriausias Clippersų krepšininkas, žaidė lemiamus ir realiai svarbiausiose Clippersų rungtynėse 15 minučių. Rondo žaidė 17, tai parodo, kad vis dėlto, nu, yra absoliutus eksperimentavimas ir tikėjimasis vėl kažkokiu mes dalykus į sieną ir tikėtis, kad tu susilipdys tas penketas, kuris gali nugalėti Sansus, bet nu, tiesiog akivaizdu, kad to nebus. Phoenix'o Sans yra labai aišku krepšinį žaidžianti komanda, kadangi nesu labai gerai krepšinį suprantantis žmogus, nebandysiu labai detaliai paaiškinti to derinio, bet iš esmės kam įdomu, kaip 70% savo polimo generuoja Phoenix'o Suns, tai įrašykite YouTube paiešką Spain pick and roll, ispaniškasis pick and roll, žodžiu, ir pamatysit, kaip, nu, ten, kuomet, žodžiu, ateina aukšta ūgis ir dar gynėjas papildomą užtvarą pastato, ten, jeigu taip labai paprastai kalbant, ir, žodžiu, vyksta polimas tuo metu. Tai taip labai paprastai atakuoja tiek su Chris'u Paul'u, tiek be Chris'o Paul'o Phoenix'o Suns. Na ir taip, visiškai variantas, kad sveikiausia komanda vakaruose išeis į finalą. Ir beje, laimėjo pirmas dviejas konferencijos finalo rungtynės be Chris'o Paul'o. Jo, nu, tai ta prasme, žinai, abidvi komandos be savo lyderių, tiesiog, ne, jeigu paimtumėm Chris'ą Paul'ą ir Kawhi Leonardą, Kawhi Leonardas nu, visien yra aukštesnio lygio krepšininkas ir žinoma, kad Clippers nu, visiškai nuo jo buvo priklausoma. Man tikrai yra fenomenalu, kad jie prieš Jazzus sugebėjo laimėti be jo.
Jo, penktos tai... rungtynės irgi, va tas, kurias žiūrėjau, tai ir buvo pirmos, kai prieš rungtynės paaiškėjo, kad Kawhi kelio trauma buvo iš pradžių iš vis pradiniai pranešimai, tai buvo, kad viskas, šitie play-offai jam baigti, nesvarbu, kiek kliperiai benueitų, jisai tikrai jau nebežais, dabar jau atsiranda tų klaustukų, jau yra, kad galbūt jisai galės rungtyniauti, galbūt negalės. 100% nežais. Nu, ta prasme, atsiprašau, čia mano tiesiog toks, žinai, dėdiškas pasakymas nuo sofos, bet, nu, ne... Turint omeny Kavajaus šiaip istoriją dėl traumų, kiek nu, lėmė jam praleistų rungtynių tai, kad jis neišsigydęs jų bandė sugrįžti, jis tikrai nežais su įplyšusiu menisku, kaip komandas... Ne kaip Žuvelis Embidis. 3-0. Nu, kaip, nu, žinai, mes nežinom, kiek yra jo, tie įplyšimai, žinoma, irgi yra skirtingi, bet jo, ir tose rungtynėse irgi atsimenu ten... Tai, ką užsirašinėjau, buvo labai sunku suprast po to, ką turėjau omeny, nes po poros dienų atsidariau tuos įrašus, bet užrašus tiksliau, bet vienas buvo, tikrai atsimenu, kad buvau užsirašęs, kad Reggie Jackson ir, žodžiu, keli brūkšniukai ir Horace Grant. Kad nu, aš irgi neįsivaizduoju, ką aš turėjau omeny, bet turbūt, kad tas pagalbinis krepšininkas, ai, taip, tiksliai, viskas aišku, ačiū, kad išsprendė man šitą mysą. Apie Clippers ir Jazz ir šiaip apie Clippers labai nemažai išnikėjau toj praeitoj tinklalaidai, tai kad pats nesikartočiau ir mes nesikartotumėm, galbūt keliaujam prie kitos rytų konferencijos finalų serijos. Kitos finalų serijos, kuri vyksta rytų konferencijai. Ir Atlantos Hawks, nepaisant to, kad na, vėl buvo laikomi outsideriais prieš šią seriją. Galim tik tai dar prie vieno grįžti, nes manau, kad apie tą tu dar nešnikėjai, apie Eitono pergalingą dėjimą. Jo, visiškai atsiprašau, pamiršau paminėti. Taip, čia toks, man atrodo, vienas svarbesnių visgi epizodų vakarų konferencijos finale. Jo, tai tiesiog, nu, daug ten apie tai nėra ką pasakot, kaip sansam kaip ir pasisekė tai vietai ir jokingiausia, kai žiūri pakartojimą, tai tiesiog matai, kad Ivica Zubacas buvo pakankamai geroj vietoj apsiginti nuo to, tiesiog jis buvo per arti lanką ir jo ranka atsitrenkė į lanką ir dėl kaip ir, to ne, bet buvo ir labai gera Devino Bukerio užtvara. Tai... Devinas Bukeris, būdamas tiek žemesnis ir tiek nusileisdamas fizinė jėga, sugebėjo tą, nežinau, kokias 7-80 sekundės dalis numušt ir atimti iš Ivica Zubaco ir tas irgi buvo, na, ten galbūt, jeigu jisai nebūtų užkliuvęs tenai, jisai būtų spėjęs pašokti aukščiau ir liesti tą kamulį, bet viskas ten buvo išpildyti labai gražiai. Ir man dar labai patiko tai, kad iš Niro atsiminimai atmintyje 2000, tai buvo berods 15-16 sezonas, kai Phoenix'o Suns ar ne prieš Grizzlius žaidė, ir atsiminu, dar Sport vienas televizijoje komentavau tas rungtynes, ir ten buvo likę gal 60-osios, ir jie kabino kamuolį lygiai taip pat, ir Tysonas Chandleris jį sugrūdo į krepšį, ir tada aš pirmą kartą išgirdau apie tą taisyklę, kad nes tu galvoji, palauk, taigi yra tas offensive goaltending, kai tu negali liesti taip, virš cilindro kamuolio, ir tada buvo, kad štai Phoenix'o Suns pasinaudojo kokia spraga. Jeigu tu išmetinėjai kamuolį iš užribio, taškai nebūtų įskaityti, jeigu kamuolys kristų į krepšį, todėl to offensive goaltending nėra. Tu gali tiesiog atsistot, faktiškai mesti krepšį iš šoninės linijos ir jeigu tavo bičias sugrūs kamulį, padės jam į kristi krepšį, viskas, taškai galioja. Bet ir... įdomu, kad lygiai taip pat ir gynyboje nėra defensive goaltending dėl tos pačios taisyklės, tai teoriškai komanda turinti tako folą ar panašiai, galėtų tiesiog jiem nu, jis realiai galėtų uždėti ranką virš lanko ir nu, sutrukdyti bet kokiai tokiai atakai. Klausimas, ar galėjo pabandyti su Zubacu, nu, Zubacas pakankamai aukštas yra ir nu, dabar jau, kai žinai... Bet žinai, tai, ne, va, jeigu varžovas paliestų kamulį ir jau bandytų dėti, tai tada, ne, tada būtų goaltending. Jeigu bandytų nebent dėt. Jeigu tu spėtum paliest ne, nu, pirmas. Jeigu jis bandytų dėti, tai čia būtų blokas. Taip, jeigu tu numuštum. Taip, jo. Nu čia, žinai, kai jau žinai, kaip įvyko, tai žiauriai lengva nu, teorizuoti, kaip čia gintis reikia ir panašiai, bet dažniausia tokiuose atakuose, nu, visa gynyba yra, nu, tiesiog hebra davai, liko 0,7 sekundės, neleidžiam jam atsidengti labai laisviem pakrepšiu ir nu, visiškai fenomenu, puikus tiek Bukerio užtvara tiek berods Crowderio perdavimas, tiek, ar ne Crowderis perdavinėjo kamuolį. Crowderis išmetinėjo, taip. Ir žinoma, DeAndre Aytonas absoliučiai spindi. Šitoj serijoje tiek polime, tiek gynyboje labai smagu matyti, kad krepšininkas, kuris buvo pirmą sezoną įvardinimas, kad
nu, kad jis bent būtų adekvatus gynyboje, o dabar jis jau yra nu, taip, tai labai saldžiai besiginantis centras. Atsimenu, dar kaip kalbėjom jo debiutinio sezono metu, kad nu, at, nu, tiesiog nu, plaukioja, nu, visiškai ne. Atrodo, kad taip fiziniai duomenys yra, bet šviesos dega, bet nieko namie nėra. O dabar labai labai įspūdingas progresas ir jisai tikrai buvo, dabar jau žiūrint, nu, tikrai buvo labai geras pirmas šaukimas Phoenix'o klubui. Ir dar tas paradoksas, sakau, atsimenu, kad sėdėjom gal netgi šičia ir kalbėjom apie tai pusiau ironizuodami, kad bet palauk, žiūrėk, Dončičius dar nelaimėjo atkrintamųjų serijos, o štai Eitonas vieną jau laimėjo, Trey Youngas vieną jau laimėjo, dabar jie jau laimėjo po dvi ir dabar jie netgi turi šansą žaisti NBA finale, du bičiai iš tos pačios naujokų biržos ir tas, tai manau, kad dar labiau turėtų siutinti dar ypač, jeigu bus finalas Suns Hawks, kas nu nėra labai tikėtina, bet įmanoma. Tai turėtų dar labiau siutinti Luką Dončičių, kad va, žiūrėk, o šitie tai blemba turi komandas, o ką jūs čia man sukrovėt visokius hardavėjus, porzingius, su kuo aš čia turiu žaisinį. Tai manau, kad tas irgi dar gali emociškai ten dar daugiau užkurti šaršalo dalase, kurio ir taip yra tikrai labai labai daug. Ir žinau, kad šnekėjai praeitame jo, nu, aš savo... tiesiog dėl šito, kad geras pirmas šaukimas, nu... Sorry, aš nesutinku su tuo, kad kai tu gali pasiimti generational talentą pirmų šaukimų ir tu pasiėmi labai gerą, mažiausiai svarbios lygoje pozicijos žaidėją, nu tai nėra. Ta prasme, DeAndre Aytonas yra priežastis, dėl ko Sansai žaidžia gerai, bet žinai, nu, gerų rolinių krepšininkų yra daug ir kiekvienoj sėkmingai komandai. Laimėk žiedą ir viskas. Ta prasme, jeigu jie laimi žiedą, aš manau, kad šitas argumentas tai čia ir baigis. Tai Detroito Pistons apsimokėjo imti Miličičių vietoj Carmelo Anthony. Tavo tokia logika būtų. Ne, nes Miličičius nežaidė ir nevaidino tenai svarbaus vaidmens, nes jisai nebuvo faktiškai tos komandos dalimi. Ta komanda laimėjo Miličičių sėdint ant suolo, o ne žaidžiant starte nu, tai ir galima... virš 70% field goals, drožiant visus play-offus ir renkant dvigubą dublį su daugiau negu 20 ir esant geriausiai besiginančių po krepšių savo komandos krepšininkų, nu, čia tikrai nelygintina situacija. Nu, tai tu realiai nori pasakyti, kad Phoenix Suns neimti ne, dabar Luka kas... Dončičiaus, jeigu jie galėtų tipo, apkeisti Aitoną į Dončičių? Šiuo metu, jeigu jie galėtų atlikti šiuos mainus, aš nežinau, ne, jie turbūt jo, turbūt kad keistų, bet matai, kiek jie buvo maišomi su žemėm po to, kai jie pasirinko Aitoną, jie buvo, vat, kad Dallasas pasiėmė Dončičių, nu ir dar Atlantą kaip čia sugebėjo iškeisti Dončičių, kai jau jį turėjo savo rankose, o štai Phoenix'e su Sacramento yra debilo organizacijos, kurios va pasiėmė kažkokius niekam tikusius aukšto ūgius. Tai ką aš turiu menyje, aš sakau, kad tas pirmas šaukimas jis iš tikrųjų dabar visiškai pasiteisina, jie turi komandą, kurią aplipdė ir jie su tuo šaukimu žaidžia puikiai, jie žaidžia geriausiai per 20 kažkiek tai metų, kaip organizacija. Tai, nu, ta prasme, kad tai gerokai pasikeitė lyginant su tuo, ką mes kalbėjom po biržos, ką mes kalbėjom po pirmo sezono, ką mes kalbėjom po antro sezono. Ir kad tas tolimas žygis atkrintamosios, jisai visiškai keičia pačią perspektyvą, pačią percepciją, kaip jie pasielgė ir ką jie padarė su tuo šaukimu. Ta akimirka, aišku, tu turėjai Dončičiaus trenerį iš rinktinės savo klube, kaip vyriausiai treneriai, ten buvo niuansų. Bet dabar, vat sakau, dar plius, jeigu jie laimi žiedą, tuomet aš manau, kad niekas negali netgi, ta prasme, nu, pusę žodžio jo, galima. Tu gali sakyti, kad, nu, bet žinai, bet galėjot pasimti Dončičių arba Jangą. Bet lygiai taip pat jie galės sakyti, ar mes būtumėm laimėję žiedą su jais? O, vat vėl nežino, gal ir būtumėm, bet su Eitonu mes laimėjom. Todėl papūskit mum į odegą, tai buvo teisingas pirmas šaukimas. Nu, jo, aš tai nesutinku, kad čia buvo teisingas pirmas šaukimas, bet, nu, tavo argumentus suprantu. Bet ir dar vienas, grįžtant dar prie tų visų epizodų ir to dėjimo, kai Tysonas Chandleris įdėjo, kai laimėjo rungtynes 93-ais, kai jie keliavo iki finalo, aš tik neatsiminu, čia turbūt, gal netgi buvo ir atkrintamosios varžybos, jie turėjo dar vieną nuostabų būtent su išsimetimu laimėtų rungtynių epizodą, pusė sekundės buvo likę rungtynėse su Blazeriais ir ką padarė Phoenix'o Suns, vadovaujami to paties Westfalo, kuris kaip žaidėjas su jais nukeliavo iki finalo, pirmam sezone ir man atrodo, kad pirmam sezone, kai tapo Suns treneriu, irgi nukeliavo iki finalo, tai jie išsimetinėjo kamuolį, likus pusiai sekundės nuo vidurio aikštės ir bičas net ne tai, kad metė į krepšį, bičas metė į lentą,
kad kamuolys atšoktų nuo lentos ten, kur Barkley jau laukia kamulio, kad jį pagavęs tiesiog pataikytų tokį trumpo vidutinio nuotolio metimą. Tai šitas epizodas, nežinau, jį gal pridėsim Dominikai vėliau į įrašą. Pavyks rasti, ne? Jo, tikrai pavyks rasti. Ir sakau, tai yra dar labai įdomu va tai, kad būtent Phoenix'o Suns, nors tai yra trys treneriai, kurie net nėra susiję vienas su kitu, vat visi trys išnaudoja kažkaip tai taisyklę, kažkokią būtent gražinant kamulį, kad tai yra savotiškas irgi kaip ir Phoenix'o Suns vizitinė kortelė, kad būtent jie sugalvoja šituos bajerius. Nors tie žmonės net nėra susiję tarpusavį. Man labai gražu, kad, nu, žinai, jeigu tai yra vieną kartą, okei, jeigu du kartus, nu, dar gali būti sutapimas, bet tris kartus, nu, tai jau yra vis viena kažkokia tendencija, kuri yra atrodytų visiškai neturinti kažkokios pateisinamos priežasties. Tad man asmeniškai tai atrodo labai tokia irgi įdomi detalė. Aš dabar kažkaip prisiminiau dar, nu, sorry už nukreipimą Aršaviną įvartį prieš Olandijos rinktinę, kai irgi per pratesimą iš už baudos, iš už linijos išsimetinėjo kamuolį ir irgi dėl to nuošalė negaliojo, nes, nu, okay. Iš už linijos išmetamas, iš šoninės linijos išmetamas kamuolys, tai toks irgi ten daug straipsnių rašė, o, vat, kaip čia apgudravo, žinai, nu, tai daug, vat, krepšinė sportuose, žodžiu, daug gudravimo vyksta išmetant kamuolį iš už šoninės linijos. Grįžkim greičiau prie krepšinio. Gudraujančius krepšininkus, tai Trae Youngas naudojasi paskutiniais metais, kuomet jis galės tik tai provokuoti baudas ir nieko ten gero nedaryti šūdinas krepšininkas, iš viso jis yra. Net būdamas tas šūdinas krepšininkas, kaip ten pasakytų jo heiteriai, sumetė kam 8 taškus, atkovojo 7 kamuolius, būdamas žemiausių krepšininkų aikštelėje didžiąją daugumą laiko atliko 11 rezultatyvių perdavimų ir palaukit, kiek jis kartų suklydo, na, 6 kartų suklydo ir atvedė. Bet pala, dar 11 rezultatyvių, dar pagalvojau, minimaliai tuomet sudėjus, minimalus tavo sukurtų taškų skaičius tiesiogiai yra 70. Ir iš tų 11 rezultatyvių perdavimų tikrai ne visi buvo dvitaškiam, tad realiai kažkur tarp 75-80. Dar kiek jis perdavimų atliko Collinsui, pavyzdžiui, kuris ten buvo subauduotas pakrėpti. Jo, Tai nefiksuojama kaip rezultatyvus perdavimas NBA. Jo. Nefiksuojama, ne. Okay. Na, iš esmės, nežinau, tas statistikos ten galima minėti, neminėti, net jis nebuvo pačios geriausios rungtynės ten tritaškius metant, jam ten 4 iš 13, bet Trae Youngas toliau įrodinėjo, kad, na, jis, kaip tu, Rokai, ir sakei, tampa nu, žaidėjų, kuris gali tapti rytų konferencijos veidu. Visiškai, nes tai yra super aukšto lygio krepšininkas ir tai yra geriausias alėjupų pasuotojas, ne tik šiuo metu, bet gal net ir visų laikų NBA. Yra žmonių, taip sakančių, ir aš neturiu, nu, tai, ką matau aikšteliai, aš nesugalvoju nieko, kas geriau alėjupus būtent mėto savo aukštaugiam, negu Trae Youngas buvo ten. Krisas Polas? Nu, nežinau. Galbūt, bet nu, turint omeny, žinai, Blake'as Griffin'as ir DeAndre Jordan'as savo prime, nu, nėra Collins'as. Jonas Collins'as ir Clint'as Capela, aš manau, kad čia labai netgi panašus palyginimas. Bet, nu, būtent šoklumo ir dėjimo atžvilgiu. Bet Griffin'as ir Jordan'as, nu, tikrai labiau atletik freakai buvo savo, savo pike. Jo, nu, bet tas pats Collins'as, aš nepasakyčiau, kad jis nėra atletik freak, nes gerai, būtent šituos prokstamumo ir šuolio. Ar Collins'o dėjimas per Embiidą kol kas yra geriausias dėjimas šiuo metu play-offose, nes tas dėjimas buvo fucking insane visiškai. Ir čia net numesim Dominikui, kad įdėtų, nes per praėjusią tinklalaidą aš kažkaip nepaprašiau, nes ten absoliučiai... Su mėsom. Jo, ir ten Embiidas buvo žiauriai susiparino po to, ir jis ten nustūmė Collinsą, ten bandė išprovokuoti, nu, kažką. Nu, žodžiu, buvo labai salty po viso to epizodo. Bet kalbant apie procentus, nu, apie statistiką, tai net ir Prime Lob City laikais tiek taškų po alėjupais nepelnydavo Blake'as Griffin'as su DeAndre Jordan'u, kiek va, aš tau kažkada siunčiau tą statistiką, kur ten Jonas Collins'as ir Clint'as Capela yra du krepšininkai lygui daugiausiai po alėjupų taškų pelnantis, nu, iš vienos komandos. Pirmi du, jo, čia geras. Tai vat, o Milwaukee Bucks... Bet jie tokie, kažkokį, tai aš manau, kad jie dar jie, kas keišiausia, kad neturi to savo, sakykim, nu vat kaip Lob City Clippers,
šitie Hawks, jie, aš manau, kad irgi turės tą savo kažkokią pravardę, kuri nusakys būtent šitą komandą. Kai pagalvoji, tarkim, Damiano Lillardo Blazers irgi jau seniai galėjo turėti kažkokią pravardę, bet jos neturi. Man atrodo, kad vat Hawks ir būtent su Trejengu yra tiek charizmatiška jauna komanda, kad vat kažkoks tas prilips. Nežinau, Hawks City, žinai, čia jau būtų pernelyg elementaru, bet kažkas kažkur su kažkokiais ten persikais ar dar ko nors, kadangi tai Džordžijos valstijos pagrindinis valstijos vaisius, jo, jie ten turi viską, valstijos paukštis, valstijos vaisius, valstijos medis, tai žodžiu, ir šiaip jie yra vadinami Persik medžių valstyje, the Peach Tree State, tad žodžiu, kaip ten su tais persikais ir krepšiu, manau, kad kažkas kažką gero sugalvos. Lyrinis nukrypimas ir... Ne, aš atsakant į tavo lyrinį nukrypį, aš tiesiog manau, kad čia yra grinai marketo dalykas. Jeigu Hawksai su Trejangu, Collinsu ir Capella žaistų Los Angeles arba New York'e, tai ten jau mes turėtumėm krūvą tų epitetų. Jiems bet žinai, reikia... Atlanta irgi yra pakankamai solidus. Jis nėra mažas, bet tai yra, nu, ta prasme, Los Angeles yra, nu, taip aukščiau. Bet žinai, dar kas yra, Atlanta yra viena iš medijos sostinių, nes tenai yra ir Turner, šitas visas tinklas, tai tenai yra ir TNT, ir ABC, man atrodo, kad žodžiu labai daug, tarkim visi Inside the NBA, NBA TV, viskas yra filmuojama Atlantoj, ne New York'e, ne Los Angeles'e, o būtent Atlantoj. Ir todėl dabar galvoju, kieno tenai, kai klausiau, kažkurio žodžiu irgi podcast'o beklausant, kažkas sakė, kad būtent, jeigu bus nuimti visi keliavimo suvaržymai, tai žurnalistam ir visiems žodžiu, kas rašo, kas aprašinėja, tarkim, ir kas skraido į rungtynes, žurnalistai, kurie kalbina krepšininkus, kad Atlanta ir Los Angeles, tai čia yra va būtent medijai, čia yra svajonė, čia turbūt netgi geriau negu New York'as ir Los Angeles. Vat būtent tuo atžvilgiu, kad kiek visko yra, kokie ištekliai, kokie resursai, kokios galimybės, kokios tai dvi milžiniškos platformos, tai žodžiu, kad būtent tai būtų, būtent šituo atžvilgiu būtų svajonių finalas. Kas yra labai keista, nes kaip pagalvoji, kad Hawks prieš Clippers kažkam būtų svajonių finalas, na net prieš sezoną atrodė, kad na, kaip, kodėl. Nu, bet... Dabar šitų keturių komandų, tai aš labiausiai norėčiau pamatyti finale sveikus Hawks ir Clippers, bet... Aš mėliau Bucks turbūt matyčiau. Visgi, nu gerai, jo, vis dėlto Bucks, nes tiesiog didesnė talento akumuliacija, bet šiaip galėtų dėl trečios vietos tiesiog padaryti NBA seriją, žinai, iki Blemba, šiaip būtų pergalio. Geras, šiaip būtų geras, man patiktų. Žinai, Juventusą su Lietkabeliu, jeigu jau penktas reikėjo komentuoti, aš dėl trečios vietos NBA aš mielai pažiūrėčiau, nu, labai mielai. Jau tada už Clippers sužaistų ten, jau Patrikas Patersonas. Nu, Fionduka Bengelė gaila nebežaistų. Nebežaistų, bet turi Danielio Oturų, jogi Ferelas galėtų dulkės būt nusivalyti. Nu, ta prasme, tai tikrai Clippersų traumavimas tempas mane neramina. Ne dėl ko dabar sakau, taip specialiai pasakau, kad galėtų dėl trečios vietos žaisti, nes iš tikro Milwaukee'o rungtynių pradžioje bandė gintis tą savo įprastą gynybą, kurią jie laimėjo prieš New York'ą. Brooklyn Nets, atsiprašau, ir tiesiog, na, trečiam kelinijau ten Trejangas juos ten pradėjo ganėtinai kepti, ir tada jie perėjo prie viską besikeičiančias gynybas, pasadino Bruką Lopezą, ir, na, žymiai sunkiau Atlantai tapo užpulti ir Milwaukee'is būtų laimėjęs tas rungtynės, jeigu ne ten kelios atakos, kur po tris kamuolius iš eilės atsikovojo Hawks krepšininkai palime, tai aš vis dėlto manau, kad tas receptas į pergalę jau buvo atrastas ir tas pirmas pralaimėjimas Milwaukee'ui didelių problemų sukelti neturėtų, aš manau, per šešias rungtynės jie Atlantą vis dėlto turėtų sutvarkyti. Nu, atmetus traumų kažkokią galimybę, ko mes atmest niekada negalim, nes čia juo labiau šiais metais. Ja. Ar labai daug pats šnekėjai apie Bruklino pralaimėjimą Milwaukee'ui? Apie, nu, aš pasakiau viską, ką galėjau. Pasakyti. Viską, ką galėjai. Aš tuomet tik tai pridėsiu daug, tik tiek, kad, žinai, mes, vat jo, šnekam, kad tos traumos, vat ypač šiais metais atkrintamosiose, nu, tikrai, jo, yra tas atricijos karas, kur laimi tas, kur
kaip, na, tai yra tas karas, kaip pavyzdžiui, dvi armijos yra apkasuos ir tiesiog, kai ima sekti ištekliai, kurie ilgiau išsilaikys ir nemirs iš bado, tie laimės karą. Tai čia yra vat, kažkas panašaus šiais metais su traumomis, kadangi visi tų traumų gauna, bet vat, tie, kurie sugeba išgyventi ir pakelti tas traumas, tie greičiausiai ir taps. Na, šiuo atveju jau tapo geriausiomis keturiomis lygos komandomis ir iš jų kažkas taps NBA čempionais. Bet... Kalbant būtent apie Bruklino Nets ir tai, kad va, ir Jamesas Hardenas buvo na, visiškai sunešiotas ir Kyrie Irvingas va, patyrė traumą ir nežaidė, man tiesiog, nu, va, žiūrint kažkaip šoviai galvą, nu, kad nublemba, nu, tai gal nereikia atvažiuoti po tarp sezonio apsėdusiam ir demonstratyviai nesitreniravusiam ir ten treniruočių stovyklos metu varyti į strip klubus ir panašiai, arba vidury sezono sugalvot, kad man dabar įdomiau čia ten keliauti į kažkokias ten paskaitas su kažkokiais lektoriais, ten irgi kažkokius velnius, kažkokias sąmokslo teorijas, dar kažką. Tai, na, žodžiu, kad va šitie dalykai, aš manau, kad irgi atsiliepė. Ir vien sakyt, kad, gavo traumas, nepasisekė, blemba, visas sezonas, nu, sakykim, dabar, kai jau irgi, kai žiūrim iš perspektyvos, aišku, labai lengva kalbėti, bet, nu, tai tam ir yra tas tarp sezonis, tam ir yra tos treniruočių stovyklos, tam ir yra visas sezonas, kad tu tą ritmą įgautum. Ir jeigu tu pats sąmoningai, va taip, va, noriu įsijungiu, noriu išsijungiu, nu, tai, va, padarinius mes ir pamatėm. Ir dabar yra labai įdomu... Tu, sakydamas, tai... visas tas tarp sezonis, tai, nu, to tarp sezonio, tai, nu, iš esmės nebuvo. Jo, šiaip, jo, bet turiu omeny, gal ne tą panaudojau terminą, turiu omeny, vat būtent treniruočių stovyklą prieš sezoną, tarp sezonis yra labiau individualių įgūdžių gerinimui arba irgi tiesiog formos palaikymui, o vat treniruočių stovykla, kai tu vat būtent tu pasistatai savo visą fizinę kondiciją, kad atlaikytum šitą sezoną, tai tam ir yra, netgi taip ir yra sakoma, ir žodžiu, tai... Mes kažkaip tai va dabar vat, žiūrint, nepakankamai apie tai kalbėjom, kai tai vyko. Sakykim taip, va dabar man atrodo, kad jeigu kitame sezone vėl kažkas darys taip, mes jau turim precedentą, mes jau turim pavyzdį ir mes jau sakysim, žiūrėk, ar jiem nebus, kai buvo Netsam vat, praėjusiam tam sezone, kai Hardenas atvarė nesitreniravęs, o Kyrie Irvingas darėsi atostogas vidury sezono. Na, šiaip iš tikro vedant tą bendrą tokią paralelę, tai taip, mes turim du krepšininkus, kurie nesirūpino savim, tada turim du krepšininkus, kurie visiškai neturėjo poilsio po alinančių burbulą play-offų. Jimmy Butler'į irgi skaityčiau. Jimmy Butler'į, Marijus irgi šiaip iš tikro, nu, keliom rungtynė mažiau žaidė, tai jo, daug tų traumų galima priskirti prie normalaus fizinio kondicinio režimo nebuvimo. Ir išskyrus, sakyčiau, turbūt Kawhi Leonardą, nes aš manau, jis pakankamai normaliam režime žaidė, nors iš tikro šį sezoną jis žaidė back-to-backus Kawhi'us, jis žaidė, nu, na prasme, jis žymiai mažiau ilsėjosi negu tą sezoną, kuomet jie iškrito ir visi ten stumė, kad jūs čia ilsitės, jūs čia nieko nedarot, jūs čia tą, jūs čia, na. Ir, nu, mes matom, tai aš tą savo nuogastavimus dėl traumų ir kad man iš tikro labai liūdna, kad tiek daug gerų krepšininkų mes nematom pačių svarbiausių sezono momentų. Turbūt ties Hawks ir Bucks serija kaip jau ir galėtumėm... Aš tau pritariu irgi, aš manau, kad Bucks laimės ir šitą, aš vis dar laikausi tos pačios pozicijos, kurią mes sakėm prieš konferencijos pusfinalį, kad čia vyksta NBA finalas, Bucks prieš Nets ir kad kas laimės, tie ir taps NBA čempionais, tie turės na, geriausias galimybės tam. Atsiminu, kad jo, irgi va, šiandien atsiėmiau nemokamus pietus, kadangi tu sakėjai 4-2, aš sakiau 4-3, yes, score, kai šiandien... Aš tau žinok, nemokamus pietus, tai čia, čia dar iš seniau buvo? All-Star'o... Oi, čia kokie pribrendę vadinas buvo. Nes ten... tai čia buvo šitie nemokami pietus. Nes gerai. Ten tai reiks suvedinėti lentelę, nes mes ten daug prispėliojom prieš tos atkrintamasis. Ten dar pasižiūrėsim, kas ką Baku vaišins. Ir prieš darant pertrauką, turbūt tada paskutinė ta serija, kuri dar nebuvo uždaryta mūsų NBA podcast'ą. Jo. Ir Liberty City! Aš kaip ir sakiau, kad šeštosios rungtynės Atlanta atrodė geriau už Philadelphia 76ers ir jie turėtų pagal, jeigu visas dėsningumą laimėti, tas rungtynes, jie septintas rungtynes ir laimėjo ir Kevinas Hurteris buvo absoliučiai fantastiškas, nu man žiauriai smagu, kad pavyzdžiui Bogdanas Bogdanovičius pelno 4 taškus Game 7, kur nu ten kiekvienas europietis sekantis NBA yra bent kartą
pasakęs, va čia Bogdanas Bogdanovičius turi patirties, jis čia yra šaltakraujus žudikas, žodžiu, ir taip toliau, ir žiauriai blogai žaidė šeštose rungtynėse, žiauriai blogai žaidė septintose. Jis po traumus, taip, jis nu, ne šiaip savo žiauriai blogai žaidžia, ne dėl to, kad jam patirties truktų. Šitą, bet Kevinas Harteris su 27 taškais atvedė Atlantos Hawks į pergalę, bet nepaisant tos pergalės, daugiau dėmesio susilaukė vienas konkretus Filadelfijos krepšininkas. Tai yra... Trys metimai per septynerias rungtynės ketvirtuose keliniuose. Trys metimai viso iš žaidimo. Ir tuo pačiu dar negana to, su bent jau 70 mestų baudų, Beno Simonso 34,2% taiklumo buvo blogiausias per visą NBA atkrintamųjų istoriją. Tai buvo, na, ta prasme, Filadelfijoje dabar irgi žmonės šneka, kad žinai, nu jo, mes ten, nu buvo pirmi metai, mes buvom labai užsivedę, antri metai, sakom, nu jam reikia, va, pasitvarkyti metimą ir jisai bus, nu, šakės koks. Ir su metais, tas jo metimas ne tik, kad negerėja, jis regresuoja, jis tampa alergišku metimam į krepšį. Ir kai Joelis Embidas po pralaimėtų septintų rungtynių, kurgi čia buvo ta citata, sakė... Aš būsiu atviras, aš maniau, kad lūžio taškas buvo, kai mes, aš nežinau, kaip tai pasakyti, kai mes turėjom laisvą metimą ir iš to pataikėm vieną baudą. Tai jeigu Joelis Embidas po septintų rungtynių... Aš supratau dabar, kad Joelis Embidas pasirodo kaip iš Arvido Sabonio anglo kalbos. Ne, čia, tai, aš supratau, kad čia buvo toks truputį Dikembe Mutombo ir truputį Kendrickas Perkinsas, ne visai Embidas. Dikembe Mutombo, tai four block shot. Tad, jo, vat, kai tavo komandos lyderis, nu čia jau labai mažai pasyviai, agresyviai atsiliepia apie tavo žaidimą, tai, nu, čia jau... Tu prieš šitą epizodą dar sakei, tenai perskaitai, kad Benas Simonsas kol kas nereikalauja mainų iš Filadelfijos, kur, nu jo, seniai, dabar ne tau reikėtų mainų reikalauti. Nu, čia yra, čia iš vis, tu tada iš vis sabotuotum Sixerius. Nu, ta prasme, Benas Simonsą vietoj dabar važiuočiau ten, kur ryšio nėra. Realiai, į Butaną ten čakras išsivalyti, nu, aš nežinau. Bet kur, žinai, kur, ta prasme, tu, pavyzdžiui, ten sėdi, medituoja ir kažkas eina su net neįsivaizduoju su kuo, arba stovi kokie tenai mergaitė ir suka lanką, tiesiog tu žiūri ir tau traumuojančios patirtys prasideda, kaip Vietnamo karo veteranui, žinai, kur lankas, ne, vengti. Andrius atklausimą uždavė, kuris iš jų krepšininkų būtų geriausias Westbrookas su 100% tritaškio pataikymu, Janis su 100% tritaškio pataikymu, ar Simonsas su 100% tritaškio pataikymu. Janis. Ta prasme, Simonsas su 100% tritaško pataikymu visien, jisai nieks nesako, kad jis baudas gerai pataikytų, tai jis bijotų mesti iš tritaško, kad, nu, bet sakykim, Simonsas su metimu, man atrodo, visien jis, pagrindinės problemas yra net ne jo metimas, o jo psichologija. Nes, jo, ir žinai, kur Dokas Riversas, kuris nublemba, ta prasme nublemba, nu tu negali būti geros komandos treneris. Dokas Riversas buvo geras vieną sezoną, tai kai Clipperiai buvo visiški underdogai prieš Warriors ir kai, nu, super pasirodė toj serijoje, gavo 2-4, bet gavo nuo sveikų Warriors su Durantu ir kur tikrai buvo, kur jie žaidžia virš savo galimybių ribos. Jie yra daugiau negu kad jų atskirų dalių suma ir bla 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 bla. Šiais metais, palauk, buvo išsirašęs, bet kiek jie turėjo? Jie turėjo plus 25 prieš Atlantą ir gavo tose rungtynėse, po to buvo rungtynės tikrai, kai jie turėjo plus 20 ir gavo tose rungtynėse. Jo, rungtynės su plus 20 jie, ta prasme, jis yra vienintelis, kuris bent du kartus gavo serijoje, kurioje pirmavo 3-1 ir tą padarė 3 kartus. Šiais metais jisai tiesiog įsigudrino net ne pirmau 3-1 serijoje, kurią turėjo laimėti 4-1. Nu, čia buvo talento atžvilgių akivaizdu, kad tikrai Filadelfija, jo, tikrai Filadelfija. Ir kokiu būdu, plus atkrintamosiuose per šituos porą metų, čia šitogi O'Connoro skaičius. Ir noriu pridėti 10 žaidėjų rotaciją. Naudojama, kai tavo, nu, tu tiesiog nežinai, tave šeštose rungtynėse Tarysas Meksi išgelbėjo. Čia yra blogiau negu Tyrono Lu lygio eksperimentavimas, kuris, nu, sakykime, serijai einantis tą rotaciją vis siaurina, o Dokas Riversas serijai einant rotaciją vis didina, nes jis galvoja, gal tu
žaidėjo, kuris nežaidė daugiau nei 5 minučių, šiaip pas mane, gal tu mane išgelbėsi. Žiūrėk, Sixeriai pralošė 4 rungtynės šitoj serijoj viso 17 taškų skirtumų bendroj sumoj. Tose 4 rungtynėse Dvaitas Howardas žaidė 36 minutės ir jo plius minus buvo minus 37. Tai tu išmetęs Dvaitą, tu laimi plus 20. Čia aišku, jo, čia matematika ir tiesiog sulyginimas, tiesiog... bet nu tai kaip, nu vat čia kaip... Faktas, kad Embidas negalėjo tiesiog žaisti tiek, kiek nu, norėtųsi. Bet tai tu žaisti tada žemų penketų, tai jo, kam tau, ta prasme, tu tiesiog neturi su... lankstumą, tu matai, kad vat šitoj valties daly yra skylė, per kurią veržės vanduo ir tu, bet nu turi būti toj valties gale, ten neturi būti, nežinau, uždėta brezento, nes brezentas turi būti šičia. Ta prasme, tu turi kažkokius, nežinau, dalykus, kurių tu negali... Nikas Narsas tikrai būtų pabandęs, nežinau, galų gale būtų pabandęs kažką, jo, kaip vidurio polėjų, nu, tipo, kadir. Visokie kreizis dalykai, nu, Rikas Karlailas išleido Bobano Marjanovičiaus ir Kristapo Porzingio duetą gynė sezoną ir tai vos neištempė jiems serijos prieš Clippersus su Kawhi Leonardu. Tyronas Lue išleido Nikola Batumą, nu, gerai, čia nėra kažkoks kreizis sprendimas, bet integravo... menai rotacija. Šitą tada mes turim... Blemba, šiaip apie Doką Riversą Egidijus kaip tik klausė, ar tai nėra labiausiai vienas iš labiausiai pervertintų trenerių. Aš dar ką noriu pasakyti, man atrodo, jis yra žiauriai silpnas treneris tiek kitaktiškai, tiek psichologiškai. Jis komanda, su kuriais jis laimėjo, jį turėjo Rondo, Aleną ir Keviną Garnetą, kuriem, nu, kurių tu psichologiškai nepalauši. Ta prasme, tai yra žiauriai kieti krepšininkai, žinai, ir, sakykim, nu, jam akiv... tai, kad tu, ta prasme, su tavim gali dirbti tik tai, nu, kieta kakčiai visokie, tai neparodo, kad tu esi kažkoks ten, oi, aš daug reiklus ir panašiai, nes, nu, geriausi treneriai yra tie, kurie sugeba dirbti su visais krepšininkais, tai... Man labai pasakėjai ir atsiminiau, Sport vienas buvo vienas komentatorius, palikim jo vardą pavardę, taip sakant, vardas ir pavardė redakcijai žinomi, kuris mums su Andriumi Dainiu bandė išaiškinti ten gal kokiais 2016 maždaug metais, turbūt 16, kad Dokas Riversas yra pats geriausias treneris NBA. Nu, pats geriausias, nu, tu pažiūrėk, jisai laimėjo su tais Celtics, nu, kas ten buvo, nieko ten nebuvo, kas toj komandoj buvo, jie nieko neturėjo, va, Dokas Riversas laimėjo. Ir, Jėzau, ir tu bandai išnekėti, ir tu supranti, kad, nu, tiesiog, nu, kur argumentai yra tokie, kad tu suvoki, kad šita diskusija niekur neves, nes, nu, nes niekur neves. Bet grįžtant dar prie Doko, nuo 19 iki 21 play-offose, čia per pastarosius dviejus play-offus turime omeny, per pastarųjų dviejų sezonų atkrintamasis, bent 16 taškų persvarą Dokas Riversas turėjo ir pralošė rungtynes 5 kartus. Visa likusi NBA 3 kartus. Tai yra, nu, dar vienas, kur, sakau, Filadelfijos šitų fanų forume libertyballers.com irgi po to pralaimėjimo buvo kažkas tai rašė, kad, nu, jisai turi a PhD in blowing leads. Kad, žodžiu, turi habilituoto daktaro laipsnį ir kažkas dar komentarą parašė po apačią, well, they don't call him duck for nothing. Ir kad, manau, kad su šita šypsena mes galime ir keliauti į tą trumpą kokių, nežinau, kiek čia, 10 minučių per traukėlę, po kurios šnekėsim ir toliau, o tie, kas stebi įrašo, nebijokit, va, žiūrėkit, aš spraktiliu pirštais ir mes šnekam toliau. Ir kalbėsiu toliau, lyg nieko nebūtų nutikę. Tad grįžtame į NBA tinklalaidę. Vieną linksmiausių NBA tinklalaidžių, kokiose man yra tekę dalyvauti. Ir grįžtam prie tos pačios trenerių temos, kadangi ką tik tai šitaip su žemėm sumaišėm Doką Riversą. Tai dabar galim pakalbėti ir apie tas komandas, kurios vyriausiųjų trenerių dar neturi. Ir tas komandas, kurios jau turi savo vyriausius trenerius. Du treneriai paaiškėjo vos kelių valandų skirtumų vienas nuo kito. Ir važiuodami į priekį šnekėjom, kad, na, tai turbūt visgi nėra visiškai nesusiję dalykai. Kadangi Rikas Karlailas pasitraukė iš Dalaso savo norų, kaip leido mums suprasti jav žiniasklaidą. Nebejotinai. Jo, būtent dėl to, sakykim, galios nepasidalinimo, dėl viso to, kas vyksta, dėl visų šešėlinių generalinių vadybininkų, apie kuriuos jau kalbėjai praeitame epizode. Ir ta mintis, kurią mes turėjom dviese susirašinėdami, buvo, kad, palauk, Rikas Karlailas
į Celtics, nes jisai tapo NBA čempionu su Bostono Celtics, jisai ten buvo ir su Danny Ainge, ir su Larry Bird'u, ir su McHale'u, Parrish'u ir kitais, ir atrodė, kad, na, žinai, vat kaip tik tas pasitraukimas, būtent tada, kai Celtics taip pat irgi po na, pakankamai ilgos pertraukos neturi vyriausiojo trenerio, bet Bostono Celtics paskiria Ime Udoka vyriausiųjų trenerių ir praeina kelios valandos ir Rikas Karlailas grįžta į Indianos Pacers, tampa Domanto Sabonio naujojų vyriausių trenerių. Pacers'iuose jisai dirbo nuo 2003 iki 2007 ir po to metus padirbo ESPN apžvalgininku ir nuo 2008 iki dabar dirbo Dallas Mavericks. Tad 13 metų Riko Karlailo era Dallas'e, vienas čempiono titulų, žinoma, vienas iš tų įspūdingiausių čempionų titulų, kokius yra tekę matyti apskritai bent jau šiame amžiuje. Ir dabar Karlailas Indianoje, Ime Udoka Bostone. Visų pirma, gal pradėkim nuo šitų dviejų trenerių ir nuo to, kaip tu vertini, Mykolai, šituos paskyrimus. Ar jie tave nuvylė, ar pradžiugino, ar nustebino, ar tiesiog tai yra ta pilkoji zona, kai tiesiog reikia palaukti ir laikas parodys. Aš tas Ime Udoka iš tikrųjų nenoriu išsiplėsti, nes tikrai neapsimesiu, kad aš žinau jį kaip trenerį. Man atrodo, kad tie visi išvedžiojimai, koks jis čia gali būti taktiškai ir taip toliau, na, galima prisiminti Neitą Bjorkraną, kai mes ten labai smarkiai analizavom ir kai, nu tiesiog, mes pamatysim Ime Udoką ateinantį sezoną, apie jį atsiliepimai yra superiniai, jis jau visą, nu, žiauriai ilgai buvo siejamas. Kiekvienais metais, taip, su kiekvienu atsilaisvinančiu trenerio postu, du dalykai, kurie yra aiškus, vienas iš jų yra, kad 2019, kai JAV turėjo katastrofišką krepšinio čempionatą Kinijoje, jisai dirbo tame trenerių štabe, jisai tenai dirbo su Markusu Smartu, Jasonu Teitamu ir Jaylenu Braunu, tad šitie trys žaidėjai jį pažįsta, į jų nuomonę buvo atsižvelgta, jie apie jį atsiliepė labai teigiamai, tad, na, tai yra, sakykim, tos rekomendacijos, kurios jam padėjo gauti tą vyriausiojo trenerio postą. Kitas dalykas yra, tai yra Grego Popovičiaus trenerių medžio dar viena atžala, jisai taip pat dirbo San Antonijoje, keletą sezonų buvo asistentu, vėliau porą sezonų dirbo Filadelfijoje, ten atvyko iš pradžių pas Bretą Brauną, liko ir pas Doka Riversą ir štai dabar prieš tai, man atrodo, jau atsiprašau, pas Doka Riversą neliko, šiame sezone jisai buvo Brooklyn'e ir dabar jisai perima Bostono Celtics vyriausiojo trenerio pareigas. Ir paskutinis dalykas, bent jau kuris yra, taip sakant, apie jį galbūt labiau spekuliuojamas, tačiau yra kalbama, kad jisai yra labiau gynybinio plano treneris ir kad... Jis buvo labiau gynybinio plano žaidėjas. Aš neįsivaizduoju. Man atrodo, čia žinok dėl to. Galbūt... Jis jeigu dar pasakys, kad jis labiau atletišką krepšinį mėgstantį žaisti. I double dare. Na taip, bet... Ne, bet aš manau, kad tai gali būti dėl to, sakykim, už kokius dalykus jisai buvo atsakingas tuose komandose, kuriuose dirbo, kadangi NBA... Pastaraisiais metais ypač ryškėja ta tendencija, panašiai kaip NFL, amerikietiško futbolo pirmenybėse, kur ten yra labai aiškiai išreikšti, yra vyriausias treneris, yra puolimo koordinatorius, yra gynybos koordinatorius. NBA pamažu jau irgi, sakykim, formuojasi tas modelis, ne visose organizacijose, ne visose komandose, tačiau kai kurios turi aiškiai išreikštus, kad tas žmogus yra atsakingas už puolimą, tas žmogus yra atsakingas už gynybą. Brooklyn'e, kur Maikas D'Antoni sėdi ant suolo, Greta Stevo Nešo, jeigu tu sėdi irgi, nu, tu ne už puolimą atsakingas šitoj komandoj. Tai gali būti, kad iš to irgi yra daroma prielaida, kad tarsi gynyba yra jo stiprioji pusė, bet aš visieną nemanau, kad tai tikrai signalizuoja, kad Bostono Celtics dabar bus, nežinau, top 5 gynybos komanda ir bus silpnesnė puolime. Nevelnio. Atsiprašau, jie tikrai turi talento būti top 5 gynyba, ypač jeigu Horfordas bus... Nu, sakykim, toks, koks jis buvo Bostone, ko aš šiaip labai abejoju. Dar šitą beje irgi galim įtraukti, bet prieš tai... Norėjau tavęs paklausti, šiaip aš, nu, tie mainai jau šiek tiek buvo paliesti, labai minimaliai, bet aš, kaip manai, ar Ime Udoka savo, nežinau, interviu ar panašiai, ar buvo su jo kalbamasi apie, vat, Walkerio mainus, ir ar jis turėjo bent kažkiek tai... Nu, ar jis bent kažkokį tai pritariamą į žodį galėjo tarti?
Nemanau, nustepčiau tiesą pasakius, nes prieš kiek laiko Stevenso tiesiog. Jo, prieš kokius jau savaitę maždaug atlikti tie mainai, o paaiškėjo paskirimas tik tai šiandien. Aš nemanau, kad prieš savaitę jie jau tiksliai žinojo, kad būtent Timi Udoka bus treneris. Tiesiog Bradas Stevensas priėmė tą sprendimą dėl Kemba Walkerio. Manau, kad daugiausiai tam įtokius turėjo kiekiai tenai besuktų, kad kaip čia Alas Horfordas, koks čia jisai mums svarbus ir taip toliau. Pinigai. Labiausiai visų pirma, ta Kemba Walkerio sveikata. Tai buvo antri play-offai iš eilės, kur nu, jis kaip ir žaidė, bet kaip ir nebuvo sveikas, kaip ir nežaidė pilna jėga. Ir vat, kai jau antrą sezoną iš eilės yra tas pats, tuo metu supranti, kad nu, mes negalim vėl eiti į trečią sezoną, tiesiog tikėdamiesi, kad nu šiais metais tai jisai galbūt jau bus sveikas. Plus laikas eina į priekį, o ne atgal, Kemba Walkerio amžius irgi jau auga. Bus įdomu jį matyti Oklahomoj. Semas Presti kalbėjo apie tai, kad aišku, kad jisai tiks greta Shai Gilgeous-Alexander'o, Shai jūs žaidė kartu su Chris'u Paul'u ir Schroeder'u, jie trise žaisdavo aikštėj ir matėt, kaip tai puikiai veikia, mes išėjome į atkrintamasis, tad tikrai nebus problema, kad Kemba Walkeris žais su Shai Gilgeous-Alexander'u ir kaip jisai sakė, mes norėjom būtent šitam sezone, kad Shai maksimaliai turėtų kamulį savo rankose, bet tai nebūtinai yra vizija, kurią mes turim ilgalaikiai perspektyvoje. Tad supras, kad šis sezonas buvo tarsi to jo žaidimo elemento, to, sakykim, žaidimo stiliaus ir to žaidimo suvokimo ir skaitimo tobulinimo ir auginimo metai, o šiais metais jie jau bandys sujungti jį kartu su Kemba Walkeriu ir aš beveik neabejoju, kad Kemba Walkeris turės puikų sezoną Oklahomui, nes Oklahoma tuo ir pasižymi pasaraisiais metais. Aš neabejoju, kad jis neužbaigs tą sezoną Oklahomai ir kad žaidėjas, už kurio prisėmimą, ta prasme, ant kiek tiesiog Semas Presti dabar gimdo pikus, nes taip, jie prisėmė Danny Greeną, už tai gavo piką. Už Danny Greeną jie pasėmė Alą Horfordą, už tai gavo piką. Atsiprašau, atidavė Schroederį, prisėmė Danny Greeną, gavo piką, kas jau dabar, nu, tu Schroederį jau pirmo raundo šaukimo Lakers tai tikrai nebegauta. Už Danny Greeną prisijėmė Alą Horfordą, gavo piką, dabar už Alą Horfordą prisijėmė Kemba Walkerį, gavo už tai piką ir nu, tikrai prisijims dar kažką ir irgi garantuoju, kad aukšto profilio didelės algos krepšininką, kurioje tos algos kažkiek suvalgys, todėl galbūt ir esu šiek tiek neteisus sakydamas, kad neužbaigs sezoną Kemba, galbūt dar nu, komanda nerizikuos apsiimtų didelių pinigų, bet jau kitą sezoną, kai jis bus tiesiog labai talentingas krepšininkas subesi jau į pabaigą prieinančių savo kontraktu, jie tikrai gaus blogesnį kontraktą turinti krepšininką ir dar vieną piką. Tai Semai Presti, you go. Boy. Jau, man irgi nuskambėjo gal, iš pradžių galvoju, bet... Bet tas toksai labai, nu, ne procesu tą pavadinčiau, bet toks, tipo, kaip kokiam FIFA Ultimate Team'e, kur tu tiesiog perki žaidėjus, arba žinai, už 400 pinigų ir parduodi juos už 700 pinigų ir aš taip, nežinau, per 8 valandas atidirbdavau per dieną ir užsidirbdavau, jūs ten 50 tūkstančių nusipirkdavau gerą žaidėją. Nu, tipo, toks grinai. Jisai savotiškai tęsia tai, ką buvo pradėjęs Semas Hinkie proceso metu, bet jisai tą daro ir tuo pačiu, ir tuo pačiu ne taip radikaliai, ir tuo pačiu dar radikaliau. Ne taip radikaliai tuo atžvilgiu, kad jisai nerenka specialiai blogiausių įmanomų krepšininkų ir vos tik kažkas kažkiek atsiskleidžia iškart bando irgi va parduoti ir gaut šaukimų. Ne, jisai turi konkurencingą pakankamai komandą, kuri šiais metais irgi, jie neveltui nebeleido to paties Shai Gilgeous-Alexander'o žaist, ne tik Alo Horfordo. Horfordo dar supranti, kodėl bent iš tos pusės, kad nu mes žinom, kad mes jį norim iškeist, mes norim, kad jisai nesusitrumo iki sezono galo. Shai Gilgeous-Alexander'is nežaidė todėl, kad jie buvo per gera komanda savo tikslams. Ir šiuo atžvilgiu, sakykime, jeigu Semas Hinkie būtų gal net bandęs iškeisti tą patį Aleksandrį, tai jie elgėsi kitaip, jie elgėsi, sakau, iš dalies netgi dar radikaliau, mes tiesiog nebeleidžiam žaidėjo žaisti, bet iš kitos pusės ne taip radikaliai, kad na, vis viena ta komanda jinai nėra su šešiais centrais pailiui trijose naujokų biržose, kur su Noeliu Okaforu, Embi
Smidu ir dar visokiais Spenceriais, Hosais ir, nežinau, Brandonu Davisu ir Henry Simsu ir kiek, Furkanu Aldemiru ir kiek jie ten tik tai neturėjo visokių keišiausių žaidėjų. Vienas smagiausių iš Sporkl kvizų yra surašyk visus žaidėjus, kurie ten per tuos berods tris sezonus atstovavo Philadelphia 76ers. Tu surašai gal kokius 30-40%, tada jau pasiduodi ir tada skaitai pavardės, jeigu Jėzau, jo dar toks buvo. Ir esmė, kitą savaitę buvo... tu daugiau taškų nesurinktum. Jo, jo, taip. Nu, kitą savaitę gal dar, bet porą savaičių ir vėl. Galėsim iš tas to atvežiodami atgal. Labai gerai, va, kaip tik bus. Galėsim netgi kaip nors pasidalinti su mūsų žiūrovais ir klausytojais, ten, nežinau, YouTube'o komentaruose, pavyzdžiui, informaciją. Mes pabandysim numesti žinai, linką description'e. Dominikui surasim. Ir tie, kas, nu, kas mus žiūri laivę dabar, tai tikrai privalot padaryt, bet tie, kurie žiūri ir aš irgi, nu, padarykit, pasidalinkit. Jo, tiesiog labai koks... įdomu, jeigu ten kažkokiu surašėt būdu neįtikėtinu labai labai daug, atsiųskit ir screenshotą, kad tikrai galėtumėm patikėt. Jeigu tą darėt iš 10 kartų ir sukčiavot visien respektą, siūskit screenshotą. Nes šitiek savo laiko investuot vardan to, kad padarytum įspūdį mums. Jo, ir vardam Furkano Aldemiro ir palauk, nu, kokį nors dar gerą Holliso Thompsono. Blemba, Hollisas Thompsonas. Kur jis dingo? Jis buvo visai... Jis per tikėjai buvo žiauriai geras krepšininkas, kur aš fantasy draftuose, kai visada draftindavomės ir nu, paskui žaizdavom vieni prieš kitus, visada kaip 12 ten tą krepšininką pasiimdavau. Mes tuos du paskutinius vadindavom suvenyriniais, kur tu susirinki 10, kad nu, jeigu ką rotacija ir dar jeigu ten bauduotųsi kažkas, tai kad turėtum ir kad ten tokių 9-10 universalesnį ir 11-12 visad būdavo visokie ten Kirilas Fesenka arba dar, kur tau juokingi žaidėjai tiesiog, kur jeigu jau gavinėsi ankiam arba pirmiausia ankiam, tai dar įmesi tuos žaidėjus ir pažaisi su jais. Po 12-10 minučių? Po 8. Mūsų buvo tas vat, pats geriausias laikas, pats labiausiai subalansuotas, kai, kadangi žaidimo sparta daug didesnė negu realaus krepšinio, tai vis viena, tie rezultatai tam būdavo, nežinau, max 150 turbūt esu sukrovęs po 8 minutės žaidžiant. Nes tiesiog grinai dėl tempo ir dėl to, kad jeigu pagauni su kažkuo metimą, tai arba ten, kai būdavo, jeigu yra labai ryškus lygių skirtumas, tada pradedi žaisti ir žiūrėti, kiek daugiausiai gali su vienu žaidėju sumest taškų. Daugiausiai buvau su Townsu sumetęs gal 82 ar panašiai, bet tas, kur labiausiai įsiutinau bičiuliai, tai buvo, kad jam gal 58 taškus ir beveik 100% taiklumų suvertė Gorgi Džengas ir tada jis išėjo namo ir sakė, nafik, aš daugiau žaisti nenoriu. Jo, bet šiaip NBA tikrai tie žaidimai priverčia pamilti tokius random krepšininkus, aš atsimenu. Jaredas Bailsas buvo žudikas, NBA 2K buvo. Lavonis Alenas, pavyzdžiui. Lavonas Alenas man niekad simpatijų nekėlė. Neatsimenu, ar 2K16, ar 2K15, nu tipo, Filadelfija buvo pakankamai prasta, bet turėjo ten jau, nu, turėjo smagių niuansų. Ir buvo ta Lavoju Aleną išleisdavai, nugarytą pasistumdavai ir, nu, 20 kokių taškų nuo suolos sumesdavo normaliai. Arnetas Multry. Okay, toks buvo. Žinai dar, koks buvo šitas, kur bijojo skraidyt. Kaip jisai buvo? Kažkoks Roisas, Denisas, man atrodo. Ne, kaip? Andrew Bennettas bijojo skraidyt. Anthony Bennettas ne tik skraidyt bijojo. Na, vienai par kitaip grįžkim, manau, kad prie trenerių pakalbėjom, va, tiesiog Semo presti nu, pikų blamba, kolekciją. Aš galvojau, kad galim grįžti prie trenerių, bet man atrodo, čia visai ir gera būtų, kadangi pasikalbėjom apie pikų kolekciją, greitai loteriją apžvelgti. Nes iš tikro, Oklahoma'ai jau nepasisekė, jie turėjo visai, sakykim, netokius ir mažus šansus turėti du top 5 šaukimus biržoje, kur top 5 krepšininkai yra laikomi visi All-NBA potencialą. Top 4, aš kiek girdėjau top 4. Ne, Kuminga yra, nepapuola. Jo, tai yra Keidas Cunninghamas, Evanas Mobley, Jaylenas Saksas. Ir Jaylenas... Greenas, ar ne? Greenas, taip. Jo. Nesmitas, jo. Ir Oklahoma City turi 6 šaukimą šitoj biržoj ir tą antrą šaukimą, kurį gavo Houstonas, kurie būtų gavę, jeigu Houstonas būtų... Top 4 protected, berods. Jo, top 4 buvo protected, žodžiu, tai
šaunuolis Derelas Mori, kuris net ir darydamas treidą, kurio jis nenori, nuspėdamas, kuo gali viskas baigtis, uždėjo top 4 protectionus šituose swapuose. Jo, čia Westbrook'o ir Polo mainai. Taip, Westbrook'o ir Polo mainai, ir Derelas Mori žinojo, kad jis kitą sezoną po tų mainų nebebus, nu, aš manau, kad jis nujautė, kad jis nebebus džiemas Houstono, bet jis nusprendė, nu, iki galo profesionaliai atlikti savo darbą, tai didžiulio pagarba jam. Labiausiai šokiruojantis mane dalykas įvykęs po loterijos yra tas, kad Detroito Pistons paskelbė, kad nu, išėjo naujieną iš The Athletic, paskelbė, tai kažkaip The Athletic jau nu, random ančių nerašo. Ne Bleacher Report. Kad Detroito Pistons galėtų išmainyti pirmą šaukimą arba kitaip tariant Keidą Cunninghamą. Ar turi kažkokią nuomonę ties šitą naujieną? Aš manau, kad tai yra labai logiškas žingsnis. Paskelbti, kad tu galbūt išmainytum, yra tiesiog pažiūrėti, na, įkišti koją į vandenį ir pamatuoti temperatūrą. Ir tiesiog, kad tu leidi, kaip čia pasakyti, leidi žinot, kad tai nėra ta situacija, kur mes jokių būdų kategoriškai nekeisim, net neskambinkit mum, mes mylim Keidą Cunninghamą, jis jau dabar gali su Pistons atributika pradėti vaikščiai. Keidas Cunninghamas sakė, aš tik Detroite Nes tu, čia žinai, kas yra, čia yra dar vienas dalykas, nes aš tikrai būsiu pirmas šaukimas. Bet čia yra ir iš tos pusės. Nu, kaip sako žmonės, med respect jam. Medli respekta. Man patinka krepšininkai, kurie ateina pasitikėdami į lygą su savim. Mes tikrai krepšininkai, kurie spinduliuoja pasitikėjimu, yra fainiau negu krepšininkai, kurie bijo mes iš pakrepšio. Nu, turėsime. Tai shots fired. Aš tik tai manau, kad turint omenį Detroito Pistons organizaciją, tai yra komandų, kurie galėtų pasiūlyti nemažą kiekį gerų krepšininkų, kurie, nu, tokio tipo, kurie Detroitui labai patinka. Tai yra atletiškų kombo polėjų ir ganėtinai aukštą šaukimą, nežinau, ar žinai, kur suku, ir padaryti didžiausią apiplėšimą lygos istorijai. Aš nežinau, kur galvoju. Tu sakai, mano mintis buvo, mes susirašinėjom, aš rašiau į četą, kad tai, tik tai, kad šių metų, jo, jie kažkaip, jie net nėra loterijoje, jo, jie turi savo šaukimą. Aš galvoju apie kitą komandą. Jo, bet aš pasakysiu savo variantą, tai buvo, mano pirma mintis buvo Julius Randlas, RJ Barrettas, Frankas Nilikina ir Nixų šaukimas, kuris turbūt yra koks 16, gal net dar žemesnis. Šiais metais jie liko ketvirti rytuose, tai koks 21 ar panašiai. Nu, aš manau, kad net Detroitas nesvarstytų šito siūlymą, nu, ta prasme, čia labai, labai, nu, turint omeny, kokiu talentu yra traktuojamas Keidas Cunninghamas, ta prasme, jau ne tik šiuos metus ir praėjusį sezoną, nu, ta prasme, labai, aš net, nu, sunku dabar po Zajono Williamsono, tai yra krepšininkas, apie kurį yra geriausiai atsiliama prieš NBA draftus. Tai tikrai labai įdomu, kaip tai išsitransliuosi NBA lygą, bet aš manau, kad Torontas pasiūlytų ketvirtą piką, Siakamą ir OG Anunobi, ir nublemba OG ir Siakamas yra visiškai Troy Weaverio tipo krepšininkai. Jo. Ir būtų žiauriai įdomu, nu, tu prasme, kaip tai sureaguotų. Nu, labai įdomu ir kaip, ar Torontas atlikinėtų tokius mainus. Nu, blamba. Dar man tikis yra, tu atiduodi savo du geriausius krašto žaidėjus, tau lieka kas, Van Fleetas, Lauri, jeigu nu, tu prasitėsi, ir Cunninghamas. Ne, tu eini pilnu, tu prasme, tu Lauri iškeiti. Pilnu rebildo keliu, bet ar Masai Ujiri kada nors ėjo va tokiu pilnu Masai Ujiri atstatymo yra keliu. Pasakęs, kad, nu, kaip jis per reguliarų sezoną pasakė, man play-inas nėra svarbu, man svarbu yra čempionų žiedai. Ir tai parodo, kad jo yra, nu, jis visada planuoja į ateitį. Bet jis visada tarsi bando išlaikyti kompetityvę komandą, tiek Denveryje, tiek Toronte. Jo filosofija yra, kad mes turim pakankamai, nu, kompetityvę komandą ir tuo pačiu auginamės tuos jaunus talentus. Tu kaip ir neturi kažkokių super talentų jaunų, bet tu, vat, iš tų, ką susirinkai, va, visi Van Vlietai ir tas pats Siakamas buvo 19 šaukimas. Jie, vat, sakau, jie atitinka tą modelį. Anunobi irgi buvo 19
atliktas šaukimas. Jiegi buvo ta komanda, kuri laimėjo čempionų titulus, neturėdama nei vieno loterijos šaukimo. Nes Sekamas. Visi tie jauni žaidėjai, kuriuos jie užsiaugino, jie būtent, tai yra, nu, vat, sakykim, jų modelis nėra gaut, nu, vat, man tiesiog dėl to truputį sunku apriep, nes tai atrodo toks labai netorontiškas ėjimas. Nu, mes gausim patį geriausią naujoką. Gaut patį geriausią naujoką, nu, nėra blogai, ne, tai aišku. Pavyko vienintelį kartą Philadelphia 76ers, kai tas geriausias naujokas, nu, iš tiesų pasirodo, nebuvo geriausias naujokas. Tai tu čia apie... Apie Fultzą. Galbu. Nu, ta prasme, kad šiaip išsitreidint pirmą piką biržoj, kuomet tas pirmas šaukimas yra, nu, taip liausinamas, kaip yra liausinamas Keidas Kaningamas, dažniausia nėra įmanoma, nes komandos, kurios yra toj pozicijoje, jos tiesiog, nu, nelabai jom yra tikslo. Ir aš, pavyzdžiui, iš Detroito pusės, nu, aš neįsivaizduoju, kokie mainai turėtų būti, kad jie sutiktų. Aš, pavyzdžiui, iš Detroito pusės į Toronto mainus nesutikčiau, nes Jakamas parodė, kad jisai, nu, jis neatves tavo komandos iki čempionų žiedų. Tau reikia susirast pirmiausia tą krepšininką, kuris galėtų atvest komandą iki čempionų žiedų ir tada ieškoti Jakamo, tada ieškoti OG ir taip toliau, ir taip toliau. Ir mano, nors aš myliu abudu šios krepšininkus, tikrai esu absoliutus jų fanas, aš, pavyzdžiui, nu, norėčiau, kad Torontas pabandytų gauti va tą krepšininką, aplink kurį jie paskui galėtų pagal savo patikrintą formulę sukomplektuoti iš kitų klubų neįvertintų žaidėjų kompetityvę sudėti ir taip laimėti vėl žiedus. Tu pradėjai šitą pokalbį apie loteriją nuo to, kad šitoj loterijoje yra 4 krepšininkai, na, 5, tu sakėjai, aš patikslinau, kad man atrodo 4, bet jeigu yra 4 ir visi turi All-NBA potencialą, tai ar tikrai tau reikia aukoti savo 2 geriausių žaidėjus vardant to vieno, kuris galbūt turi kažkiek aukštesnį potencialą? Plius, va dabar vat atsidariau tiesiog prastimuliuot atsiminimus, pastarosios 8 biržos, 4 iš tų, atsiprašau, 5 iš tų šaukimų dar nėra žaidę visų žvaigždžių rungtynėse, pirmų šaukimų. Žinoma, Anthony Edwardsas dar nelabai turėjo galimybės, mes dar neturim kaip ir teisės jo vertinti, bet DeAndre Aytonas, ką tik šnekėjom, kad yra geras krepšininkas, bet jis irgi kol kas nežaidė visų žvaigždžių rungtynėse. Markelė Fultzas, Andrew Vigginsas, Anthony Bennettas, čia visi irgi pirmi šaukimai. Bennettas, žinoma, krenta iš konteksto. Vigginsas buvo, apie jį buvo dar daugiau šnekama negu apie Keidą Kaningemą. Markelė Fultzas irgi buvo giriamas be proto. Ir tau labai daug sudėtina, sakykim, dar aukoti ir vat tikė tuo, kad tas pirmas šaukimas tikrai bus superinis pirmas šaukimas. Kai net ir antri šaukimai, kaip pagalvoju apie visus Jabari Parkerius ir net nežinau, kitus žaidėjus, kuriems irgi buvo piešiama nesveikai perspektyvė ateitis. Na, sakau, kažkaip, nu, vat, jeigu Torontas turėtų, jeigu tas šaukimas būtų, nežinau, 8, tarkim, tuomet man tai skambėtų kaip mažesnė kiek rizika, tuo atžvilgiu, kad, na, sakykim, ta kaina, kurią tu sumokėtum su ketvirtu šaukimu, jau atrodo truputėlį per didelė. Man vat būtent tame pasiūlyme, kurį tu sudėlioji, jį galima, žinoma, sudėlioti kitaip. Galbūt ten vietoj OG Anunobi būtų kažkas kitas, arba jo, vietoj Siakma būtų kažkas OG kitas. OG yra mano mėgstamiausias lygos krepšininkas. Aš tai nenorėčiau, kad jį išmainytų, bet šiaip tiesiog aš kuo jau kuo, bet Raptors talentų įvertinimu tikrai šiaip pasitikiu. Ir aš manau, kad jeigu jie, pavyzdžiui, atliktų tokius mainus, tai jie akivaizdžiai mani, nu, matytų, kad jo, tai, 4 All-NBA potencialo krepšininkai ir vienas daugkartinio MVP potencialo krepšininkas. Jeigu jie atliktų tokius mainus, man tai gerokai pakeltų mano požiūrį į Keidą Kaningemą. Nes čia tiesiog, jeigu San Antonijaus Spurs išmainytų visą savo sudėtį, kad gautų kokį nors krepšininką, tu iš karto manai, kad tas krepšininkas yra geras, nes jie dažniausia daro priima geresnius sprendimus negu Detroito Pistons kokie nors. Pistons pirmas sezonas, Trojus Vyveris pirmą sezoną buvo generaliniu vadybininku. Jie pradėjo tą sezoną su tais sprendimais, kurie mums atrodo diena, ką jie daro, kas per velnės ir kur Masonas Plumlee, Jeremy Grantas, ką. Jiem atnešė pirmą piką, va. Ne, matai, jiems ne tik, kad atnešė pirmą piką, bet galų gale sezono kelyje pasimatė, kad, nu, žinai, tie sprendimai nebuvo jau tokie kosminiai ir tokie nelogiški, kaip jie atrodė iš pirmo žvilgsnio. Ir Pistons turi pakankamai solidų pamatą ir jie turi jaunų talentų, jie turi tą sudėtį, kuri, na, yra, sakykime, nu, va, toks pirmas laiptelis
dalis atrodo, kad jo, kažkas jau nuo ko tu gali pradėti lipdyti. Plius tu gauni pirmą šūkimą, prisidedi dar tą patį Keidą Kaningemą. Na, apskritai tai gali būti labai labai simpatiška, labai didelį potencialą turinti komanda. Jeigu jie neišmainys jo, tai čia bus best. Nu, aš tik tai labai nenoriu matyti, kaip komanda, kuri turi Keidą Kaningemą, matyt tas atakas, kuomet Meisonas Plumlee 15 sekundžių stumdosi po krepšių ir prašo kamulio, kad jam įmestų į paustą. Nu gal, dabar asmeniu, jis nėra blogas krepšininkas, bet tiesiog neužknisa labai. Tai aš nu, labai norėčiau, kad Keidas Kaningemas šiaip patrauktų kažkur kitur, bet nu, kaip bus, aš tai bus. Norėčiau, aš tiesa norėčiau, kad Pistons būtų gera komanda. Nu, būtų šiaip tiesiog paina, dėl to, kad Detroitas nu, vis tiek yra Detroitas. Plus įdomus faktas labai yra tas, kad jie gavo pirmas iki pirmą šaukimą nuo 1970 metų. Daugiau negu 50 metų jie neturėjo pirmo šaukimo biržoj. 70-ais jie pasikvietė kažkurį iš tų centrų, kur ten ilgai žaidė, buvo All-Staras ir aš neatsimenu jo vardo, jis buvo baltas didžiulis centras. Negana to, tai yra pirmas kartas jų klubo istorijoje, kai loterijos naktį jie pakilo į viršų. Kai jie bent jau nu, vat, pakliuvo į tą, atsiprašau, kaip anksčiau būdavo, top 3 klubo istorijoje. Kai mes turim Klyvlendą, kuris kiekvienais metais pakyla į viršų ir šiemet vėl dviem pozicijom pakyla į viršų. Nu, tipo, ar Cavaliersai yra blogiausiai draftinanti komanda šiaip lygos istorijoje? Ne. Vien dėl to, kad jie nepadraftino Miličius vietoj Jamesa. Nu jau vien šitas. Aišku, ten jiems nukrito kaip aklaivištai grūdas. Bet žinai, jie pasirinko ir Kairį Irvingą. Jie pasišūkė jį patys, ne kas nors kitas jiems jį pašūkė. Žinai, kai mes turim Orlando Magic, kurie metai iš metų turi tuos vat, ketvirtą, penktą, antrą šaukimus ir susirenka Gordonus, Hezonijas ir Mobambas. Ir tiesiog tuos žaidėjus, kurie... Kas yra paskutinis geras Magic pikas? Oladipo, 2013 metai antras šaukimas. Bet ne Magic'am, jis buvo geras. Bet, nu, Magic jisai nebuvo prastas, bent jau jie labai stipriai neprašovė. Nors ne, vėliau jų GM sakė, kad aš būčiau ėmęs Janį, bet aš pabijojau dėl to, kad Cavalieriai Bennettą pasiėmė. Tai iš tos pusės žiūrint, čia buvo blogas pikas. Kur tai yra logikas? Nes kai pasirinko Bennettą, tai visiems buvo šokas. Aš šiaip būčiau valgęs cepelinus, bet kadangi tu pasiėmėjai pomidorų salotą, aš tai suvalgiau kepsnį šiandien. Tipo, nieko vien dėl to, dabar asmenu, nu, va, dėl optics. Ir tai yra va, labai svarbu. Mums gali būti sunkiai suprantama. Kad Oladipo pasiims? Ne, tiesiog va, būtent, kad pirmas šaukimas buvo tiek kontroversiškas, kad jie galvojo, kad jeigu mes dabar antru pasimsim kažkokį niekam nežinomą graiką iš antros lygos, nu bus iš vis šakės. Mums iš vis čia užmėtys akmenim. Buvo tokia logika kaip ir. Nu, va, grinai, kad bičas dėl baimės, dėl literally baimės, nepasirinko Janio Antetokumpo. Nors jie žinojo, kad nu, vat, šitas tai geras bus. Ir būna va taip. Na, šiais metais Houstonas žiūrėsim, ką darys su antru šaukimu. Beje, visos komandos, realiai visos komandos, kaip buvo ir praeitoj biržoj, taip ir šitoj, nors biržoj yra laikoma daug talentingesnė, bet tiek Houstonas, tiek Clevelandas yra įvardinami kaip klubai, kurie gali arba sekti savo šaukimą su kažkokiu žaidėju ir bandyti gauti kažkokį jau dabar įsitvirtinusį lygoj aukšto talento visų žvaigždžių kalibro krepšininką, arba tiesiog bandyti mainytis žemyn. Ir čia, aišku, pagrindiniai kandidatai yra Orlando Magic, nes jie turi penktą šaukimą, tai yra jų šaukimas, ir aštuntą šaukimą, kuris yra Čikagos šaukimas, kadangi Čikaga loterijoje negavo top 4. Tokie skaudus tie mainai karnišai. Ojo. Šiaip, manau, kad greitų metų mes pradėsim. Ta prasme, Karnišovas yra vienas iš realiausių kandidatų kitą sezoną būt be darbo iš dabartinių GM'ų. Tiesiog nesakau, kad tai bus, tikrai jokių būdų, bet kad nu, Čikaga turi žiauriai gerai pradėti sezoną. Ir jie turi papult būtinai į play-offus, nes jeigu... Nu, jo, jie tiesiog jie net nepradėto turi turėti gerą sezoną, nes gerai pradėti, nu, nu tai jo, dar nebūtų reikšti. Vidurį sezoną nieks net leidinėjo, jo, tikrai, jo. Tavo tiesa. Ir jo, ir tie mainai iš tikrųjų, nu, vat... Atrodė, kad klubas yra pribrendęs mainams ir kad bandys gauti kažkokią žvaigždą ir kai jie atliko tuos mainus. Mes nekritikavome. Jo, aš prisidėjęs ranką ant širdies galiu sakyti, kad wow, fantastiškas įimas, labai gerai ir kaip jie čia gerai, na, žodžiu, vat, gavo visų žvaigždžių krepšininką. Taip tikrai atrodė tą akimirką, o šiandien atrodo, au, nereikėjo. Ir dar jie duos kilintų, 2.23, irgi berods top 3 apsaugota. Ir dar viena
pirmo rato šaukimą, kad jie atidavė šitą ir dar du ateities pirmo rato šaukimus. Nu čia aš dabar, žinok, net nebeatsimenu. Bet... Aš galiu tuoj patikrinti dėl šventos ramybės. Kol sutikrinė, aš tiesiog norėčiau pasidžiaugti savo palaikomais Toronto Raptors, kurie priėmė, nu, gal net negalėčiau sakyti, kad taip akivaizdžiai priėmė, bet tas Toronto Raptors sezonas buvo toksai, kad jis bandė užsikabinti, nepavyko, traumos, COVID-o pandemija, komandos viduje, šiaip nesėkminga sezono pradžia lėmė tai, kad jie na, negalėjo suburti konkurencingo brandolio ir galiausiai sezono pabaigoje tiesiog mačiau, stebėjau gausybės negirdėtų krepšininkų atsiskleidimus ir kovojimus dėl kontrakto ateinantį sezoną, kas buvo labai įdomu. Ir tai lėmė, kad jie galės rinktis iš vieno iš tų keturių krepšininkų. Na, o... Jie negalės rinktis iš vieno nu, iš tų keturių krepšininkų, tai jiems, jiems liks vienas, va būtent. Du, atsiprašau, viso šaukimai, du 21 ir 23 Bulls šaukimus atidavė Orlando Magic ir 23, man atrodo, irgi yra apsaugotas berods top 3 pasirinkimams. Tad... Taip, įdomus šiaip draftai, visos beveik komandos, kurios yra top 4 išskyrus Houstoną, gavo geresnės pozicijas, negu buvo prognozuojama prieš loteriją. Tiesiog priminsiu, kad tiek Detroito, tiek Orlando, tiek Houstono šansai gauti pirmą piką buvo vienodi, po 14%. O labiausiai pakilo būtent biržoje Torontas, labiausiai nepasisekė, kaip ir minėjau, Oklahomai, na ir iš tikro Orlandui, turint omeny tiesiog, kad jie, na taip, jie gavo Čikagos piką, bet tas neturėjimas, jie turi žemesnį 3, piką, jau. Tuo mažiau šansų, kad jie nesusimaus. Bet yra dar dvi komandos, kurioms mano manimu nepasisekė dar labiau, tai visų pirma Čikagai. Tu galėjai turėti tą šaukimą, jeigu jisai būtų išlikęs, vat, nu, tiksliau būtų pakilęs. Ir kita komanda yra, nu, po galais, tu beveik visą sezoną buvai beviltiškai blogiausia komanda visoj lygoj. Ir šitoj biržoj šiais metais Minnesota Timberwolves net neturi savo šaukimo dėl to, kad turi D'Angelo Russell'ą savo komandai. Va čia yra irgi labai labai skaudžiai, kai, nu, tu turi Edwards'ą, nu, jisai galbūt paauks, nu, jo, tu gali tikėtis progreso, bet, nu, tau bent jau ten turėt kelintas, brius, septintas šaukimas, kurį gauna Warriors, Warriors turės 7 ir 14, viena iš tų dviejų komandų, kurios turi du top 14 šaukimus arba du loterijos šaukimus, tad labai, na, dar vieni mainai, kurie, žinai, jie iš dalies buvo atlikti todėl, kad Karl Anthony Towns'as būtų patenkintas Minnesotoje, bet nu, tikiuosi, kad jis yra... Šok žaidėjų dudelę. Jo, ir ypač, kai tie žaidėjai nėra net play-offų serijos laimėję nei vienos karjerui. Ir tema, apie kurią mes norėjom pakalbėti, ir Andrius užduoda ją klausimą, tai manau, reikia paminėti, tai ką jūs moriai vietoj darytumėt? Ar ištreidintumėt Simonsą, tai Rokai? Kaip tu vertini šitą krepšininką, kokius tu matai scenarijus ir kokia tu manai, kad yra Simonso ateitis Filadelfijoje? Aš dar prieš tai noriu labai padėkoti Dominikui, jisai labai teisingai priminė, Roisas White'as buvo tas žaidėjas, kuris bijojo skraidyti ir irgi žaidė Sixers proceso komandoje. Benas Simonsas. Taip, kaip jo. Tikras Filadelfijos fanas pasakyti. Ne, žinok, jeigu būčiau tikras Filadelfijos fanas, būtų keiksmažodžių tirado buvus, o ne šitas, kur... Na, matai, ar jį išmainyti? Aš manau, kad jie norėtų jį išmainyti. Ar jie gaus adekvatų pasiūlymą, tiksliau, ar jie gaus pasiūlymą, kuris atspindėtų tai, kaip jie mato Beno Simonso vertę? Aš labai abejoju. Klausiausi specialiai vieno iš naujausių No Dunks podcasto epizodų, tinklalaidės epizodų, kurį aš nekėjo būtent apie Beną Simonsą. Ten man atrodo, kad J.E. Skeetsas tiesiog Twitter'yje paklausė žodžiu, visų ten sekėjų. Siūlykit savo mainų variantus už Beną Simonsą. Ir aš visų tų variantų nevardinsiu, aš tiesiog išsirašiau tuos žaidėjus, kurie buvo paminėti, kaip sakykim, arba kaip centrinės dalys mainuose į Beną Simonsą, arba kaip, sakykim, arba prie jų buvo kažkas pridėta, arba prie Beno Simonso buvo kažkas pridėta, bet iš esmės kai kurie mainai netgi buvo grinai vienas į vieną, kaip pasiūlymai vat keisti ir kas sutiktų, kas ne. Net nežinau, kaip daryti, aš manau, kad tiesiog perskaitau... Tiesiog vardink ir ką... Aš manau, jo, gerai, vienas žaidėjas ir tu tada sakai savo nuomenę. CJ McCollumas, minimas labai dažnai, taip, čia potencialiuos mainuos. Aš nežinau, ar tu
pasakysi paskui tos mainus, kuriuos tu man rašiai asmeniškai ir ten mes biškai buvom pradėkinčytis ir sakėm atidedam iki podcastą, nes čia bus įdomu, bet jo, CJ McCollumas, tai man atrodo, kad tai yra realiausias variantas, nes tiesiog abi dvi komandos, tiek Filadelfija, tiek Portlandas yra toj vietoj, kur mes turim krepšininką, kuris geriausia savo dieną gali būti top 5 krepšininkas lygoje. CJ, top 5 krepšininkas lygoje. Ne, klausyk, ką kalbu. Ai, mes apie Lillard, okei, okay, atsiprašau. Turim, taip. Taip. Ir mes turim sudėtį, kuri, nu, riboja, nu, kur, ta prasme, viena sudėtis riboja, ta krepšininko, kita sudėtis tiesiog nėra pakankamai gera, kad galėtų nu, pralaužti stipresnę komandą. Mes to matom vėl ir akivaizdu, kad Portlandas, tas CJ ir Lillardo duetas, nu, jis nieko nepadarys kartu. Tiesiog dėl to dėl CJ kontrakto. Bet ar čia nėra kur, nu, va, būtent, kad mums blogai ir jums blogai, tai apsikeiskim, ne, aš nepasakiau. Kurva, nu, būtent. Ai, nu gal taip nuskambėjo, jo, bet ar čia nėra ta situacija, kur ne tai, kad kur one man's trash becomes other man's treasure, bet čia yra, kur mes abudu turim trash apsimainu. Ir apsikeičiam trash taip. Ir visieną lieka trash. Aš nežinau, ar visieną liktų trash, nes priklausomai, kas bus naujas Portlando treneris, aš manau, kad jeigu Becky Simonsas... Hammond. Dabar kalbama, kad realiausia kandidatė, realiausia yra Becky Hammond. Nu, kad ir kas bebūtų... Manau, kad Benas Simonsas toj komandai, nu, vat labai įdomu, aišku, kaip su Nurkičium darytų, bet aš Benas Simonsą imčiau tik tada, jeigu aš matyčiau jį kaip small ball centrą, kuris būtų apsuptas metiku, kuris galėtų tą savo nepataikymą, nu, tiesiog nu, jį būtų įmanoma paslėpti ir jis niekam su jo bent jau netrukdytų. Žinai, kokie dar buvo palyginimai. Įsivaizduok Lillardą ir Simonsą, žaidžiančius pick and rollą, kaip Stefas Curry ir Draymondas Greenas. Taip. Kur va tas aukštas pick and rollas ir jeigu, nu, va dabar ir pats išgirdau per tave, kur tas aukštas pick and rollas ir leidžiasi Simonsas taip, kaip leisdavosi Draymondas Greenas, jeigu tu dvigubini Lillardą, jis atmeta Simonsui, Simonsas žaidžia kartu su trimis komandos draugais prieš tris viso varžovus, 4-3 ir su savo aikštės matymu ir su savo gebėjimu pačiam verštis, na, tu atsiduri didžiuliam. Ir Greenas puikiai mato aikštį ir Simonsas puikiai mato aikštį. Taip, taip, tai šitas yra... palyginimas yra tikslesnis, nes, sakykim, ta vizija, nu, tu įsivaizduoji, jo, tos sudedomosios dalys atrodo kaip ir atitinkančios to prototipą, turbūt ryškiausiai, nu, bet kas bebūtų lygų. Jeigu tau reikėtų rasti du žaidėjus, kurie galėtų žaisti, va, būtent tą Curry ir Greeno aukštą pick and rollą, ir kur, nu, vat, ir visa tai, kas vyksta po to, ką nupasakau, ką tik tai, tai Lillardas ir Simonsas turbūt būtų pats na, artimiausias duetas tam. Ir čia, žinai, aš kam prilyginčiau, prilyginčiau Rockets su, nu, šitokį treidą iš Portlando pusės, prilyginčiau Rockets su įmus super small, nu, ta prasme, praėjusi sezoną, kur niekas nesakė, kad va, taip, čia žiauriai gerai, jūs tikrai laimėsit lygą su šitu penketu, bet buvo tiesiog sakoma, nu, aš taip sakiau, labai gerai, nes akivaizdu, kad taip, kaip jūs žaidėt likščiolį, jūs negalite laimėti. Ir galbūt čia yra antiek kitaip, kad galbūt gali kažkas pavykti. Na, nepavyko, tai nepavyko, bet bandyti verta. Ir čia vat, būtų tas toksai pabandymas. Nurkičius jisai labai gerai vertinamas yra ir tu gali gauti solidų wing playerį. Aš nežinau, iš kur, žinai, gal... Nu, kažką tikrai galima būtų sugalvoti, kas ten papildytų ir pagaliau gal turėtų tą normaliai besiginančią rotaciją, o reguliariam sezone Enesas Kanteris. Nu, ta prasme, reguliariam sezone centrą surasti nėra lengva, bet tikrai būtų įmanoma. Ir mes tada matytumėm visiškai kitokius blazerius, o man šiaip labai patinka, kaip Tyrese'as Maxey atrodo su Joeliu Embiidu aikštėje ir man CJ McCollumo žaidimas į Maxey šiaip yra labai panašus puolime. Tiesiog žymiai aukštesniam lygyje dabar, tai aš manau, kad irgi ten jis turi tų savo minusų ir taip toliau, bet būtų tas toksai... Bet jeigu tu turi Maxey, tu turi Curry, McCollumą... Curry McCollumui visiškai netrukdo, nes Curry tiesiog yra elitinis metikas ir jis kamuolio nereikalauja. Aš labiau žiūriu į gynybą. Taip, į gynybą aš labiau manau, kad Tyrese'as Maxey arba liktų tiesiog kaip atsarginis, kuris atkrintamųjų rotacijų per nelyg nefigūruotų, arba realiau tai būtų dedamas į kažkokius kitus Morey master mainus, kurių aš manau, nes ir Tobias'as Harris'as tikrai, jeigu tu pasiėmi McCollumą, tai Tobias'ą Harris'ą
nu, reiktų bent jau mėginti išmainyti. Gerai, važiuojam prie kitur, aš manau, apsibrėžkim taip, nu, maždaug 90 sekundžių nu, laiko neskaičiuojam, bet ne per ilgai. Jo. Mano nes matai, liko dar 8 variantai. Tai jeigu mes prie kiekvieno tiek šnekėsim, mes čia sėdėsim iki 10 vakaro, Dominikas čia užlinks iš bado, kol mes baigsim vien šitą vieną temą. Protarpinis badavimas pas Dominiką dabar vyksta. Malkolmas Brogdonas. O dieve, ne, please, ne. Ta prasme, Sabas su Simonsu vienu metu ir dar Turnerio aikšteliai čia būtų, nu, aš net ir Carlisle'as nieko nepadarytų su to, bet niekad nenoriu daugiau pasakyti. O jeigu įsivaizduotum Brogdoną Filadelfijoje irgi vienu sakiniu? Geriau negu Simonsas, jo. Aš, jo nu, man Brogdonas fakt. Patinka, nu, ta prasme, jisai geras žaidėjas. D'Angelo Russell'as. Turint omeny Minnesotos talentą, nu, ta prasme, tai jis prie Townso tiktų idealiai, bet dalykas apie Karlą Anthony Townsą, kuris, nu, vargšas Karlas Anthony Townsas, nes tai, kad tu turi gerai pataikantį centrą iš toli, nereiškia, kad tu būtinai turi pastatyti nepataikantį krepšininką šalia jo. Nu, ta prasme, aš tikrai norėčiau pamatyti, ką Townsas gali daryti prie 4 taip pat gerai krepšių iš toli atakuojančių krepšinių, kaip jis mes galėtumėm pamatyti rekordišką polimą bent jau iš Minnesotos Timberwolves frančizės pusės ir tikrai geresnė komanda, negu mes matome dabar. Russell'as, nu, aš Russell'ą nevertinu kaip gero krepšininko ir manau, kad tai būtų, nu va čia jau būtų trash. Bet matai, Embidas galėtų kaip ir maskuoti bent jau kažkiek tai jo silpnesnę gynybą, tai tarsi tos stipriosios silpnosios pusės žaidėjų, nu, tik tai jo, aišku, nu, matai, jie labiau tiktų tiek Simonsas, tiek Russell'as prie tų kitų komandų atsižvelgiant į centrus, kurie yra tose komandose, kadangi būtent stipriosios silpnosios vietos atrodo, jog tarsi, na, jin ir jen susijungia truputėlį logiškiau, bet Zekas Lavinas. Aš nemanau, įsitikinęs esu, kad Karnišova, jeigu Karnišovas tai padarytų, tai Čikago kiltų riaušės. Nu, to prasme, aš neįs... Ne, tai, bet sakau, čia yra, tarkim, variantai gerai. Gerai, tarkim, jeigu tai padaroma, jeigu galėsiu kad Simonsas ten ir koks nors Tyrese'as Maxey, pavyzdžiui, į Zeką Lavyną. Arba pakombinuot ne, kažką... Ne, jeigu Zekas Lavynas taip žaistų, kaip jisai žaidė iki COVID-o pernai reguliariam sezone, tai Sixer'am būtų žiauriai gerai. Sixeriai plus turėtų metiką rungtynių pabaigose, kuris ne tai, kad aš prasiveržiau iki krepšio ir galiu dėti, bet duodu kamulį Matisui freaking Taibalui, bet žmogų, kuris kaip tik jums kamulį ant savęs ir norės mest tuos lemiamus metimus. Tas, jo, bet Čikagai, tai, ko jie neturi nuo Butlerio išėjimo. Patrika Williams, jo turi, vis dar turi Tadeušą Jongą, kuris yra svarbi rotacijos dalis. Man kaip patinka, kad vargšas bičias Tedijas vardu, bent jau mūsuose, tai Tadeušas. Visi iki vieno Tadeušo vadina. Nu, bet tai taip, nu, tai jeigu tai yra koks Tom, tai tu, nu, Tomas, nu, nu, nu bet jis, Tedijusas, bet, nu jo, bet Tadeušas Jongvicki. Tai ne, šitam nulis. Gerai, o va, iš va šito aš labai laukiu tavo reakcijos, nes šitas buvo pasiūlytas grinai vienas į vieną, jų kontraktai netgi visiškai pilnai sutampa, tai yra vienodi kontraktai. Benas Simonsas už Pascalį Siakamą. Jo, būtų krepšininkai, kurie yra prarandantys pasitikėjimą savo franšizėse. Bet, nu, aš nežinau, man tai atrodo, kad Pascalis Jakamas nesigina prasčiau negu Benas Simonsas, galbūt Benas Simonso potencialas tipo yra didesnis, bet, nu, aš mačiau, kaip Siakamas geriau ginasi play-offose negu Benas Simonsas ginasi play-offose. Tai, nu, nežinau, 19 metai. Nu, 19 tai, bet matai, tai buvo prieš porą metų. Prieš porą metų, jo, jisai buvo All-NBA žaidėjas. Daugiau nebuvo nuo to sezono. Praeitas sezonas buvo, irgi buvo labai prastas. Ai, pernai, man atrodė kažkodėl, kad 19-tais. Na, bet vis viena, ar ta jo vertė krenta ir ar jų abiejų ta vertė krenta? Na, čia vienas iš tokių įdomesnių, mano manimų, pasiūlymų. Plus, kad mes turėtumėm du kamerūno aukšto ūkius kartu. Būtų labai gražu. Bet aišku, bet būtų dar gražiau. Bet Pascalis ir prie Joelio jis nelabai tiktų. Jo, jie man irgi. Man taip atrodo, kad... Nes, nu, Pascalis yra visien pakrepšių einantis krepšininkas. Nu, bet jis yra bent jau metą iš toli. Nu, bent jau metą. Ne, taip. Ir šiaip, aš
Nu, aš manau, kad Filadelfija su, sakykime, Paskaliu Siakomu vietoj Simonso jie laimi prieš Atlantos Hawks. Nu, mano tokia yra nuomonė. Nes tiesiog reikia suprasti, ant kiek blogas buvo Benas Simonsas, jeigu mes imtumėm kaip nu, nekintamą dalyką, kad Simonsas bus toks, koks jis buvo šitoj serijoje, tai jis nevertas yra nei vienu iš šitų krepšininkų, kurie čia yra įvardinti. Absoliučiai. Nu, gal D'Angelo Russell. Bet daugiau tai, nu, visien, tu imi Simonsą tikėdamasis, kad tu gali vat, iš jo kažką padaryti. Išspaust vašką. Man tiesiog atrodo, kad nu, aš šitų mainų nematau. Ypač nematau dar Raptorsų pridedančių ketvirtą šaukimą. Netoks buvo mano pasiūlymas, kai su tavim susirašinėjom. Aš sakiau, kad sign and trade Raptors pasirašo kontraktą su Lauri ir išsiunčia Kailą Lauri, jo, pridėdami tą šaukimą. Ketvirtą šaukimą į Simonsą jo, aš irgi tavo manimui tas šaukimas yra tiesiog per didelės vertės. Nu jo, ketvirtas šaukimas ketvirtam šaukimui nelygu ir jeigu ta birža iš tiesų bus tokia gera, kokia yra prognozuojama, tada taip. Jeigu tai būtų praeitų metų biržos ketvirtas šaukimas, aš manau, kad situacija būtų smarkiai kitokia. Aš galiu duoti vieną krepšininką. Jo, to, aš tik tai dar pabaigiant su šituo, tai dar norėjau paminėti, kad Lauri yra iš Filadelfijos, jam tai būtų karjeros pabaigai, sugrįžimas namo, tuo pačiu. Tai ir Raptorsų būtų iš tos serijos, kur mes padarėm paslaugą žaidėjui, nes mes jį vat, radom būdą iškišti į klubą, kuriame jisai ir norėjo būti. Tai kodėl jie to nepadarė fucking šį sezoną? Nes Filadelfija nepasiūlė pakankamai. Aš tai bet, taip manau. Tai blemba, nu... Irgi, ar su Lauriu būtų laimėję tą seriją prieš Hawksus? Jo. Nu, čiūrė būtų. Nu, tikrai, nes tu tada gali Simonsu iš vis ne, nu, drąsiai neleisti, palikti kaip atsarginį, nu, daugiau. Bet kita vertus visien Riversas jos treniruotų, tai visien ten būtų turbūt radęs kaip sugadinti viską. Nu, kokie pas tave kiti sąraše? Gerai, kelis dar, jo, matau, kad dar... Andrius rašo, nepamirškit, kad šalia McCollumo Sixers dar kokį ir Covingtoną gautų, kas iš vis būtų pasiūlymas, kurio negalima atsisakyti. Nu taip, jeigu jie gautų dar ir Covingtoną, tai žinoma, bet... Nu. Bet jo, tada ir Portlandui, ar tikrai tu nori tiek daug atiduoti, bet Sero Lordo Covingtono sugrįžimas namo būtų irgi visai gražu, bet... kitas žaidėjas, jo, irgi čia yra, nu, atsakau, tai... Čia nėra ta situacija, kur yra vienas į vieną, čia turbūt irgi kažkas kažką kažkur klijuoja, bet tiesiog nu, vat, mainai pastatyti aplinkui Beną Simonsą ir Kristapą Porzingį. Nu, jeigu Karlailas treniruotų Mavericksus, tai man labai patiktų šitas, nes aš matyčiau crazy visokių dalykų, kuriuos jis ten gali padaryti. Ir... Nu, bet lemba, ne, žino, kažkaip į Filadelfijos vietoj to nedaryčiau. Nes, nu, Porzingio turbūt vertė turbūt panašiai sparčiai krenta kaip Beno Simonso. Nu, aišku, kita vertus, sakykime, kaip įmest iš pakrepšio prieš Embidą ir Porzingį, bent dalinai sveika, tai aš neįsivaizduoju. Bet va čia va, yra dar viena sudėdamoji bet dalis. Bet prieš Netsus tu nepažaisi, nu reikia galvoti apie Brooklyn. Dar reikia galvoti apie tai, kad nu, Embidas nežais kiek, kokių 15 rungtynių per sezoną, Porzingis nežais greičiausiai kokių 20-25. Jeigu tavo du pagrindiniai žaidėjai nežais kartu kokiuose 15 rungtynių arba play-offų kažkuriuose rungtynėse, tai, na, tu turi atlikdamas mainus, jeigu tu išsiūsi Simonsą ieškoti žaidėjo, kuris irgi turėtų labai gerą lygos istoriją, žinai, kuris būtų labai sveikas. Net, ir neturėtų lygos knygutės išsiūsti. Jo, nu, bet kartais ir su Hardenu būna taip, kad va, visą karjerą tu neturi traumos, taiga, nu, aišku, žinom, ir aplinkybės. Kiti žaidėjai labai greitai. Mavericksai nedaro šitų mainų. Demaras DeRozanas. Atsiprašau. Demaras DeRozanas, ne. Demaras DeRozanas, ne. Žaidėjas jau įkaupęs į savo trečią dešimtį. Ketvirtą, atsiprašau labai. Ir tiesiog irgi ribojantis labai palimą. Reguliariam sezone tai galėtų veikti, bet jeigu Tobiasas Harrisas išsijungia play-offuose, aš manau, kad ir DeRozanas. Plus nepraplečia aikštės, skylėja gynyboje, tai ne, nebent ten dedami šalia yra White'as arba, nu, arba kažkas dar iš tų. Variantas, kuris buvo du turiu, dvigubus tokius suklijuotus. Vienas yra Kevinas Lovas ir Colinas Sextonas. Jo. Iš abiejų pusių? Ne, iš Kevelersų pusės ne, nes Colinas Sextonas, nu, jis...
Tu tiesiog, tu tada atiduodi raktelius Dariusui Garlandui. Jo, bet man kažkaip atrodo, kad vat galbūt Kevinas Lavas plus Garlandas plus lemba, ką jie pasiėmė biržoje, dabar neatsimenu. Isaac Okoro. Va, vat tokį galbūt surizikuočiau labiau, nors kita vertus Aleną galbūt turės, tai jau Aleną su Simonsu nelabai žiūrisi. Jo, jo, čia tiesa. Bet iš Filadelfijos pusės, tai čia būtų puiku, nes tu gauni gynėją, Sextonas, kuris nu, tikrai rodo didelį talentą, aišku, jis gali niekur nenuves, bet nu, tai yra didelį potencialą pasiėmė. Plus Kevinas Lavas dabar jis akivaizdžiai eina Carmelo Anthony išmintais takais, kur varomi Amerikos rinktinę, štada Amerikoje būsiu Team USA Love ir visi tada metus laiko kalbės, kad va, jis čia šitoj komandai būtų, kai buvo Amerikos rinktiniai, kuomet jie daužė Puerto Riką ir jis ten labai gerai pasavo ir buvo labai visiškas prieš team prieš Nigeriją sumetė 7 tritaškius. Taip, taip, tai nu, ir taip pat tada kažkas patikės to galiausia. Tai jis Lavas daro savo rebrandingą, bet Filadelfijai, nu, bent jau pabandyti, man šitas patinka. Jo, man irgi, va šitas visai, kur iš Filadelfijos pusės, aš manau, kad tu turbūt galiausiai tokie tie manai ir bus, jeigu jie bus, tu gausi tą pažeistą prekę, kažką su dideliu kontraktu ir ko vertė yra labai nukritus, bet ką tu galbūt tiki, kad tu gali atgaivinti ir tuo pačiu kažką, kas potencialiai bent jau tinka greta Joelio Embido ir tuo pačiu kažkokį jauną talentą, kuris dar nėra netgi, sakykim, tuo, kur vienu laipteliu žemiau visų žvaigždžių rungtynių, bet galbūt porą laiptelių žemiau, bet atrodo, kad turi potencialo va, tą pasiekti. Tai turbūt toks modelis ir būtų, jeigu tu keistum Beną Simonsą kam nors. Paskutinė kombinacija, čia irgi dar reikėtų ten prisekti kontraktų ir taip toliau, bet iš principo tai buvo Patrikas Williamsas ir Kobe White'as. Ir kažkoks tai ten didesnis kontraktas, ten aminų yra, dar kažkas yra. Vėl bulsai, ne? Jo, bulsai, bet tokiu atveju bulsam lieka ir Lavinas, lieka ir Vučevičius, ir tu gauni Beną Simonsą. Lamba, Vučevičius šiaip geriausiai above the break, tritaškius metantis aukšto ūgis, net šiaip žaidėjas praėjusį sezoną buvo. Wow, jeigu, ne, gal, bet nu, dabar esame crazy gerai pataikę. Gal ne geriausias, atsiprašau, lygai, bet... Dabar galvoju, blemba, bet jos Donovanas treniruoja. Jeigu busai keičia trenerį, tada taip, nes čia reiktų šiauriai inovatyvaus strategijos šitai vietoj. Teoriškai Simonsas pridengia Laviną, Patriko Williamso trūkumą, nu, sakykime, galbūt netoks bet talentingas. Tai ir yra Simonsas, ta prasme, nes Williamsas irgi teoriškai bus labai gerai besiginantis krepšininkas, puolime jisai, na, turbūt nebus virš 20 taškų renkantis vidutiniškai žaidėjas. Simonso esmė yra ta, kad jis teisingai panaudotas vis vien, tu turi jį į bandytų žį siūlyti mainus, negalvodamas tik apie jo gynybą, nes tada tu užsibaigsi kaip Sixersai, kuomet jie gali jį išleisti ketvirtam kelinį tik tai tada, kai tos yra gynybinės atakos. Nu, tu prasme, kai reikia apsiginti. Ne, tu turėt aišku planą, kaip tu iš jo turimų talentų polime, kurių jis turi, tai yra fast breakas, tai yra labai geras aikštės matymas, tai yra atletiškumas ūgis, kaip tu padarysi naudą polime, kad tavo komanda su jo aikštai būtų geresnė polime negu be jo. Tai tu turi labai... didelio užduotį, bet nu, dėl to, sakau, komandų spektras yra nedidelis, labai kuriom apsimokėtų apsiimti šito projektą. Gerai, dar vienas, kurį gavom nuo Andriaus, Simonsas į Kemba plus dar kažką iš Oklahomos. Let's go. Man, žinok, ir vos pamačiau. Simonsas aplinkai Pokuševski ten MVP sezoną sužaistų. Nu, tipo... ne, ir šiaip, ta prasme, Oklahoma, aš įsivaizduoju, kad irgi, vat, Oklahoma būtų dar baisiau tuo atžvilgiu, kad nu jie jį atgaivinę, kiek jie dar šaukimų gautų. jau būtų iš vis nebesažininkai, bet taip, o Kemba Walkeris beje, nu, čia irgi klausimas dėl sveikatos, bet bent jau teoriškai, tai va tokio žaidėjo Filadelfijai, kuris gali susikurti savo metimą, kuris... Ir plus Oklahoma galėtų, ta prasme, teisės į Vasę Misičių, Kemba Walkeris ir... Ką jie dar, ta prasme, dar kuris, na, Isaiah Roby. Kad ir, tu atsidraudo Oklahomos. Nes Isaiah Roby nelabai tiktų su pačiu Simonsu aikštėj, nes Isaiah Roby gali būti žvėris. Ir jis bus žvėris, tai... Jo, šitas visai wow.
Gerai, šitas reikia kažkaip prisiskambinti Moriai. Arba, ir Moriai su Presti yra šiaip draugeliai. Taip. Jie labai gerai sutarė. Presti buvo jo asistentas, Darylo Morey, man rodos, kaip ir Semas Hinkie. Jie abudu Semai dirbo su Darylo Morey Houston'e ir po to vienas nuėjo į Oklahoma, kitas nuėjo į Filadelfiją. Gerai, pasitrauk McCollumai, dabar Kemba Walkeris yra mano geriausias draugas, viskas, ir žiauriai noriu, kad taip įvyktų. Ir, ačiū labai Andriui už šitą idėją jo, ir to pačiu. Žiauriai logiška būtų, žiauriai logiška. Aš noriu suprasti, labai sorry, bet nu, įdomus pusvalandukas gavosi, tai noriu, aš tiesiog noriu suprasti, kaip pusvalandukas, tai yra mes porą valandų jau užtekam. Aš kalbu apie Simonsą būtų. Taip, apie, aha, taip. Kaip tu jį vertini, tai porą žaidėjų tiesiog greitai vienas į vieną, ar tu jį keistum. Iš kurios iš pusės, iš Filadelfijos, tik įsiksi. Gerai, aš esu Sakykim, Darylas kita komanda duoda. Uh-huh. Tyrese'as Haliburtonas. Čia, matai, reikia klijuoti kontraktus, nes Haliburtonas yra on a rookie deal. Jo, taip. Nes tai reiškia, kad galima ir iš praeitų metų ketvirtą šūkimą, jeigu tu tiesiog normaliai panaudotum. Jis nebuvo ketvirtas. Jis buvo tryliktas, ar ten kažkint, bet jeigu tu normaliai panaudotum tą ketvirtą šūkimą, tai... Be, praeitų ketvirtas buvo Patrick'as Williams'as. Jo, nu tai aš nežinau, tada man pakankamai aišku, kaip tu įvertini, tai galim judėti tada toliau. Turbūt tada pabaikim su treneriais. Tai tuomet tiek ir beliko iš esmės. Na, liko dar komandos, kurios neturi trenerių. Mes nelabai Karlailą, mes nelabai pakalbėjom apie Karlailą, man atrodo, kad irgi, kad būtent jau pabaigai šito ilgo pokalbio. Mykolai, ką reiškia Domantui Saboniui? Tai, kad būtent Rikas Karlailas tapo naujuoju jo vyriausiu treneriu. Rikas Karlailas 11, galbūt daugiau metų nežaidė su sunkiuoju kraštu, kuris gerai neišplečia aikštės. Daugiau, palauk, Dirkas baigė ar pernai, ar užpernai? Užpernai, vieną sezoną sužaidė Dončičius, tai iki 19. Tai 2008 atėjo Karlailas į Mavericksus, tai vat iki 2019 jisai turėjo geriausiai išplečiantį ketvirtą numerį istorijoje. Žaisdavo su kažkuo, kas daugiau mažiau aikštė. Maxi Kleberu, jo. Ir kitais, kurie, sakykime, iš toli atakuoja noriau negu Sabonis. Tai noriau, koks geras žodis. Arba Sabas turės... Nu, ta prasme, jisai turės... Jis bandė pradėti mėti tritaškus, kažkaip apstojo. Ir aš norėčiau pasakyti, kad arba jisai bus iškeistas, arba jisai taps Pacers puolimo absoliučiu epicentru, nes nu, Karlailas tiesiog turėt kažkokią viziją, kaip mes galim laimėt žiedus ir jis visada taip žaidžia ir arba ta idėja pasiteisina arba ne, bet idėja Karlailo žaidime visada yra ir aš manau, kad tai buvo geriausias bent jau žinomų trenerių laisvų rinkoje likęs, aš labai patenkintas esu, kad Pacers, iš Pacers perspektyvos, kad jie jį pasiėmė, bet nu, pasižiūrint pavyzdžiui, kaip vardan komandos rezultatų buvo į paraštas nustumtas Kristapsas Porzingis ir panašiai, tai aš šiek tiek baiminos, kad Pacers neiškeitus Sabonio, jo statusas gali po truputį mažėti lygai, ko aš tikrai labai nenoriu ir labai tikiuos, kad jis, na, esu neteisus. Nu, džiauriai įdomu man, kaip atrodys Indianos Pacers, nu, nebejotinai nu, Sabonis turės labai aukštą lygą trenerį. Na, čia tikrai faktas ir kaip tu ir minėjai, dar mums važiuojant į priekį, kadangi jau faktiškai atvažiavus į Kauną, va būtent ir pradėjo eiti notifikacijos, kad Pacers turi naują trenerį. Ir tu mane sugebėjai apgaut, kad tai Jasonas Kidas ir aš vos man vos širdis nesustojo. Ir nesustoja. Paskui mane, ta prasme, apie ką parašė, apie kurią apie komandą, Dallas. Kad Dallas vienas pagrindinių kandidatų treniruoti yra Jasonas Kidas. Jie su juo tapo čempionu. Tai čia yra, manau, dėl to iš karto, nes Bleacher Report rašė. Nu, tai Bleacher Report rašė, clickbait. Kad kažkas Legit parašė. Ai, nu, tai... Nesimenu, kas dabar. Nu, bet jo. Bet grįžtant prie Karlailo, bus apskritai labai įdomu, kaip Pacers eis į šitą sezoną, kadangi, nu, mes ir vėl kalbam apie tą patį, bet jie vis dar net neturėjo savo pilnos komandos, bet traumų jau ta komanda pasikeist spėjo daug kartų, jau ten nebeliko Oladipo, atsiradus visokiems Jeremy Lambams ir TJ Warrenams, dabar jau atsirado Karisas Levertas, dabar atsirado, na, žodžiu, keičiasi tas, ir jie vis viena nėra turėję dar ne vienų normalių atkrintamųjų, kur, vat, būtų visa...
sudėtis sveika ir jie galėtų realiai pasitikrinti savo pajėgumą. Ir aš manau, kad Rikas Karlailas, kaip mums važiuojant į priekį turi minėjai, tai buvo labai gera irgi, sakykim, prognozija arba tiesiog įžvalga, kai tu sakė, jog, žinai, jie su Neitu Bjorgrenu, jie atsikando naujų inovatoriškų ir perspektyvių ir nestandartinių trenerių, jie dabar tikrai ims kažką, kas turi daug patirties ir kas jau daug metų Bet dirba lygoj. Riko Karlailo Tai yra geriausia iš abiejų pasaulių. Rikas Karlailas yra nesustojantis. Tai nėra, sakykime, nei tas Makmilanas, kuris turi labai aiškią sistemą ir, vat, pavyzdžiui, čia jau jeigu jis padaro mini kažkokį prisitaikymą Filadelfijos ir Hawksų serijai padaro mini kažkokį pristaikymą ir mes jau ten reaguojam, kad o, wow, čia gerai, Makmilanas keičiasi. Karlailas, man atrodo, jis vienas iš tų trenerių, kur kiekvienais metais jis vis geresnis tampa, nes nu, aš nežinau, galima stumti, kad vis čia du sezonus iš eilės nelaimėjo serijos prieš Los Angeles Clippers, bet taip kaip jie buvo treniruojami tose serijose, tai kiekvienose rungtynėse na, tu matai kažką naujo, ką pasiūlo Mavericks ir aš labai, labai aukštos nuomonės esu apie Riką Karlailą, man atrodo, tai yra top 5 treneris lygai šiuo metu. Jo, ir jau ne vienus metus. Ir labai įdomi istorija apie jį, aš tik tai tuoj noriu susirasti tikslius metus. Taip. Vadinasi, buvo ne visai taip, kaip galvojau, bet žodžiu, jis buvo Bostone, sužaidė 3 sezonus Bostone kaip žaidėjas, rezultatyviausias jo sezonas buvo antras, 2,6 taško per rungtynes, tada jis atsidūrė Nixuose, tada metus nežaidė dėl traumos, tada atsidūrė New Jersey'e. Kaip aš atsiminiau tą istoriją ir kaip būčiau ją pasakojęs, vadinasi, kažkokias detales sumaišiau, bet kad... Man atrodo, kad Bostono Celtics jį iškeitė į New Jersey, pasirodo ne visai, bet jis pats pasakojo, kad vat, aš buvau New Jersey'e ir kad mane pasikvietė maždaug klubo, ten kažkas, neatsimenu, kažkokia valdyba, ten generalinis vadybininkas ar kažkas, nu ir sako, aš ėjau žinodamas, kad man pasakys, kad nu vat, ačiū Rikai, tu bandėjai, bet nu nesi tu geras krepšininkas, žinai, ir nu norėjom tau padėkoti už pastangas. Ir sako, aš ateinu, ir man sako, Rikai, mes norim tau pasiūlyti kontraktą. Ir jis sako, aš sėdžiu ir galvoju, ką? Ta prasme, nu, aš siaubingas žaidėjas, kodėl jis man nori... Ir jie sako, ne kaip žaidėjų, kaip trenerių. Ir kad, žodžiu, jau tada jam dar nebaigus karjeros, jis faktiškai ir baigė karjerą dėl to, kad tiesiog jau tada matė, kad tas žmogus turi nu, labai aukštą intelekto koeficientą, labai gerą komunikacijos dovaną ir kad yra tikrai sukurtas tam darbui. Ir jisai yra labai talentingas džiazo pianistas, kad yra galima rasti ten video, kuris jis freaking gerai virina, jis turi ir gerą klausą ir tai taip pat yra, nu, kaip čia pasakyti. Tai, kad žmogus išmano daugiau negu ta prasme savo pagrindinę amatą gyvenime, tai tiesiog tai, parodo jo tai nėra, nežinau, lėkščių šaudimas, o tai yra kažkas, nu, vat, kas... Dalykas, kas reikalauja, nu... Jo, nenoriu įžeis šaudančių žmonių bet kokią kainą, bet, nu, ta prasme, kažkas, vat, jo, kur, nu, vat, būtent džiazo pianistas, galų galia, tu nesu akustinę ilgą kelią brūžinio, tu ten freaking septekordais ir panašiai, žodžiu, tai tikrai yra toks intensyvus protas ir tai, kaip tu sakai, kad jis yra nesustojantis treneris, aš manau, kad tai yra todėl, kad Nu, vat, jis yra iš tų žmonių, kurių aukštas intelektas jiems tiesiog neleidžia sustoti, nes tu negali sustoti, tu turi kažko imtis, nes tavo galvoj visada verda procesai ir tu tiesiog nuprotėtum, jeigu neturėtum kuo užsiimti. Tai iš tos pusės labai labai sveikinu Pacers, jie tuo pačiu žino, kas tai per treneris, jie 2003-2004, kai buvo pirmas Carlisle sezonas, man rodos, tai vis dar yra jų geriausias sezonas, 61 pergalė, tai yra jų klubo rekordas ir jie ten konferencijos finale pralaimėjo Pistons, 2005 pralaimėjo Pistons, 2006 jau nebeatsiminu net ar buvo, 2007 jie neišėjo atkrintamasis ir jie atleido Carlisle, kuris pats suprato, kad komandai reikia naujo balso ir ten ir panašiai ir panašiai ir panašiai. Tad sugrįžimas po 14 metų tikrai irgi toks neįlinis, sakyčiau, įvykis NBA ir aš manau, kad Vienai par kitaip, nu žinai, mes galim kalbėti apie tai, kad čia Sabonio vertė gali nukristi, gali čia statusas likti netoks,
Aš manau, kad jam kaip krepšininkui, būtent iš tobulėjimo perspektyvos žiūrint, toks treneris yra labai gerai. Gal tavo statistika bus žemesnė, pavyzdžiui, ką gali žinot, galbūt bus ir dar aukštesnė, bet jeigu jinai ir bus žemesnė, aš manau, kad būtent krepšinio išmanimo atžvilgiu, tai bus nepalyginama su Neitu Bjorgrenu, kur pats Sabas pasakojo, kad jo, kad mes taikom gynybos schemas rungtynių metu, kurių mes net treniruotėse niekad nesam bandę. Kur, o dabar triangle plus two, kur ir jis galvoja, okay, nu, teoriškai žinom, kas tai, bet mes net nesitreniravom to. Tai tikiuos, kad kitas sezonas jiems bus geresnis, jam bus geresnis ir visai organizacijai ir klubui, ir kad jie grįš į atkrintamąsias ir vėl bus viena iš tokių galingesnių jėgų rytų konferencijai. Susijungia po ilgos pertraukos Pacers su Riku Carlisle'u. Susijungiam ir mes po 4-3 savaičių pertraukos ir tikrai toks jausmas, po kokių poros metų du draugai susitiko pasikalbėti apie svarbiausius gyvenimo dalykus. Truputėlį 2,5 valandos jau taip atmetus tą pertrauką, kuri buvo laikas visiškai, bent jau man neprailgo, jeigu bent vienam klausytojui neprailgo, irgi buvo labai smagu. Ačiū tikrai visiems klausantiems, įkvėpėt mūsų Roku toliau kalbėti apie tai, apie ką kalbam. Eiti į NBA tuo kampu, į kurį, sakykim, galbūt nėra toks populiarus tas kampas, bet žinom, kad kažkam tai išlieka aktualu. Ir apskritai, va tai, kad galim, ta prasme, pats NBA nėra kažkoks, nėra dalykas, kur nėra tema, apie kurią tu rinktumėj skalbėti, jeigu tu norėtum, nežinau, būti super populiarus ar užsidirbti baisiai daug pinigų. Tai labai smagu, kad yra ta platforma, kuri mus įsileidžia šnekėti apie tokį nišinį dalyką ir dar dvigubai smagiau, kad yra žmonių, kurie klausosi, kurie žiūri ir kurie vėliau dar siunčia ir įvairias padėkas už tai, ką mes darom. Tai labai labai ačiū jums. Ir komplimentai Dominikui Repečkai, kuris čia sėdi, klausosi mūsų ir dar neįsidėjo ausinio paklausyti kokią basket news šiaip podcastą, žinai. Arba ten Carlisle jazz piano videos. Tada ačiū visiems dar sykį, mums tikrai jau laikas baigti šį epizodą, tad susiklausysim kitą kartą, likite sveiki!